Ja, tai gyveno kartą gydytojas, kuris gydydavo žmonės ir vieną gražią dieną pas tą gydytoją atbėga to vyro, kurį jisai gydė žmona. Ir ta moteriškė dideliai susirūpinusi, už širdies susiėmusi, sako, daktarėlį, daktarėlį, ką jūs padarėt mano vyrui? Anksčiau ir bučkį duodavo, ir į parduotuvę nuvesdavo, to nupirkdavo. Dabar sako, lyg tai manęs namie nebūtų. O sako, čia iš viso 3 dienas namo nebeparėjo. Jūs nugydėt gydyt mano vyrelį, tvarkykit, darykit taip, kaip buvo. Gydytojas išsitraukė tą istoriją, lygos žiūri, sako, gerbimoji ponė, sako, vieną, ką aš padariau, tai jam manam tik tai išrašiau akinius. Tai kartais reikia iš tikrųjų pamatyti, kas mes esam, kur mes gyvenam ir suvokti, kad tikrovė yra dažniausiai tik tai interpretacijos. Ir be abejo yra kažkokia tai viso metu interpretacijų arba aiškinimų, tyrinimų pradžia. Ir tą pradžią, va, tos akinius, aš dažnai vadinu, tiesiog va, nupiešiu tos akinius savotiškai. Ir galit jūs pamatyti, kad taip ir yra. Va, šipsinėlę galim pridėti. Ir kiekvienas jūs iš tikrųjų pamatysit, kad yra mažoji tikrovė. Mažytė, mažytylė tikrovė. Mažoji ne dėl to, ką jinai save, ką jinai savyje turi. Jo? Ne dėl to, ką jinai savi turi, jinai yra maža, bet dėl to, ko jinai savyje neturi. Mažoji tikrovė yra maža tik dėl to, ko jinai savi neturi. Ir, sakykim, pas vieną nėra mintise skraidančių laivų kokiu nors tenai, pas kitą nėra galvoj dar kažko, tai ir žodžiu tai yra, o pas kitą yra. Ir mes matom tiesiog pasaulį, kuris susideda iš milžiniško kiekio mažų tikrovių, kurias visas kartu sudėjus mes gauname vieną didžiąją tikrovę. Tai va, apie didžiąją tikrovę, apie tos sakinius aš pabandysiu šiandien ir pasakoti. Ir iš tikrųjų aš pereisiu per visų mūsų stereotipus, per visą tai, ką mums įteigia, ką įkalia, ką mes gyvenam tais stereotipais visi. Ir tiesiog paliesiu, yra labai gražus pasakymas, kad gyvenimas turi būti kaip styga. Styga, jeigu neįtemsi, neskambės, jeigu pertemsi, nutrūks. Ir su tom stygom šiandien šiek tiek kartu visi pagrosim, tiek ir žiūrovai, tiek ir klausytojai. Ir pradžia yra tai, kas mums įprasta, tai, kas yra vadinama mokslas. Ir kaip labai gražiai ir Einšteinas pasakęs, kad faktai ir dar kartą faktai labai svarbu, bet jeigu tavo faktų kas nors nepatvirtina, tada keisk faktus. Jo, čia yra didžioji dalis nūdienos mokslo, tiesiog faktų kaitaliojimas ir išryškinimas tų, kurių nereikia, bet pradėsime nuo tų, kas yra įprasta. Ir įprasta be abejo yra, kaip jūs matėte, kad maža tėvo ląstelė susilieja su motinos ląstele ir kažkas tai vyksta didysis sprogimas, nuo kurio prasideda visata, kuri po trupučiuką auga, pinas ir sąveikose susikuria tokią, kokią jūs esate šiandien pasižiūrėjus jūsų veidus. Kaip dažnai, sakau, norisi iš tikrųjų palinkėti sveikatos. Tai pradžia yra šiai dienai 3 modeliai standartiniai mokslo pasaulyje plus N modelių nestandartinių, neįprastų. Tai vat paprastas yra membranų modelis, kuris kalba apie tai, kad susidūrė, čia yra stygų ta teorija, ir kalbama apie tai, kad visa mūsų tikrovė yra stygos, kurios kažkas tai virpina, kažkas tai daro, ir tos stygos apibrėžia tą tikrovę, tai yra M-brain, membranų, ekporitinis modelis, ir jis kalba apie tai, kad be mūsų visatos, kurioje yra milijardai galaktikų, bilijonai žvaigždžių, yra kitos ir sąveikoje tarptų kitų, susilietus joms, membranoms, sienelėms, paviršiams, ir joms skiriantis gaunas toks energijos kiekis, iš kurio gali susikurti visiškai kita visata. Aš nekalbu apie galaktiką, bet kalbu apie visatą. Ir jeigu jūs pasižiūrėsit, tai kas yra tikrovė, iš tikrųjų tik tai yra atspindys jumise, pačiose, kiekviename iš mūsų. Ir va tas atspindys, pavyzdžiui, va aš pažiūriu ir matau mamą ir tėtį tavyje. Tavo mamą ir tavo tėtį. Tai yra 2 membranos, kurios susilieja
atsiskyrė ir sukūrė visiškai kitą visatą. Tai va čia yra viena iš naujausių, moderniausių visatos teorijų, membranų, M-brain. Su stygomis jinai surišta. Antra, šiek tiek jau senesnė, šiek tiek pasenusi yra Hufkinso ir Hartl. Tai yra visiškai be jokios yra pradinis sprogimo taškas, kuris plečiasi ir nėra jokių pabaigos tam taškui, kas bus, jie nežino. Tiesiog žino, kad buvo kažkokia pradžia, kaip ta pradžia, jie taip pat nežino. Bet pagal radiacijos ten išskiriama kiekį ir traukimas jie tiesiog kalba apie tai, kad visata buvo tiesiog atsitiktinumas kažkoks, tai kurio paaiškinti jie nesugeba. Tai čia yra tas standartinis, kuris vis dar vyrauja moksle, Hartlo Hufkinso. Trečioji teorija yra chaotinis, chaotiškasis toks plėtimas, kur einama kalba apie vėl atsitiktinumus kvantiniam lygyje ir tie sukuria tokį kaip burbulą visokie ir gauname tokią gravitacijos burbulą, kuriame tas burbulas nuo pat savo sprogimo ir plečiasi ir išsiplėtęs iki tam tikro taško, jisai pukšt, lūkšta ir sukrenta atgal į tą tašką. Tai va čia yra trys standartiniai modeliai – membranų, Hufkinso radiacijos ir didžiojo sprogimo vadinamojo ir chaotinio plėtimosi tokio. Tai viena, ką šiai dienai mokslas pritarė, tai yra pagal antrąjį Hufkinso modelį, kad mūsų visata yra 13,7 milijardo metų. Visas tas įvykis įvyko prieš 13,7 milijardo metų. Na, ir va tas didysis sprogimas, toks amžius, jeigu jūsų 20, 30, 50, 100 metų, tai šios nūdienos visatos, kurioje mes judame, yra apie 13 milijardų metų. Ir vienas iš labiausiai stebinančių mane dalykų yra tai, kad mes visą laiką žiūrime į praeitį. Iš ateities mes žiūrime į praeitį. Skamba paradoksaliai, bet dabar aš tiesiog irgi kai kurios dalykus parodysiu, paaiškinsiu. Ir tai yra labai paprasta. Vat šiai dienai mes visi stovime, jau ką jūs girdit, pavyzdžiui, ką aš sakau, yra milisekundžių atstumas laike, kur jūs girdit praeitį. Ir labai vėl paprastas pavyzdys, jeigu jūs pasižiūrėsite į saulę šviesą, jūs mato tokią šviesą, kokia buvo prieš 8 minutės saulėje. Saulė jau pasikeitė, bet mes ją dar matom tą pačią. Jeigu pažiūrėsim artimiausią žvaigždę, tai bus apie 4 metai nutolusi nuo mūsų ir mes matysim, kas toje žvaigždėje vyko prieš 4 metus. Jeigu pažiūrėsime kažkokias tai kitas galaktikas, tai bus nuo kelių šimtų tūkstančių metų iki kelių šimtų milijonų metų. Tai yra, mes matom visišką praeitį jau. Jau ten absoliučiai gali viskas būti pasikeitę prieš šimtus milijonų metų, bet mes dar matome. Ir vat vienas iš labiausiai stebinančių dalykų mane yra tai, kad mes šiandien sėdim, bendraujam, paliekam kažkokį tai antspaudą tikrovėje. Ir va tas vaizdas visas, va tas vaizdas, kurį jūs, mes esame, išvažiuoja į kosmosą, į kažkur tai. Išvažiuoja ir jisai važiuoja. Ir įsivaizduokit, kitoj galaktikoje po kelių šimtų milijonų metų, jeigu bus sukurtas teleskopas, kuris galės pasižiūrėti į šitą žemę, jisai pamatys Panevėžį prieš kelių šimtus milijonus metų. Jūsų nebebus nei vieno, mūsų nei vieno. Absoliučiai nieko gali čia jau nebebūti. Bet dar bus matoma. Tai yra, mes šią dieną įamžinam visiškoj amžinybėj. Kokio dydžio yra visata? Šitas klausimas kankino ne tik filosofus, fizikus, bet ir šiaip. Tai vat įsivaizduokime šitą žmogaus kelionę. Ir tai bus šviesos greitis, 300 tūkstančių beveik kilo, 299,99 km per sekundę. Ir dabar pradedam nuo Saulės keliauti. Tokiu greičiu, šviesos greičiu. Ir prasideda viskas sausio pirmą. Ir įsivaizduojam, jo, čia angliškai kalbantėm 186 mylės per sekundę. Tiesiog Merkurijus pirmą praskrenda, sekanti yra Venera. Galiausiai po 8 minučių ir 19 sekundžių pasiekėm Žemę. Toliau seka Marsas.
Galiausiai Jupiteris iš kitos planetos baigėsi, prasideda dujinės planetas. Saturnas. Uranas. Neptūnas. Ir galiausiai Plutonas. Saulė po 5 valandų 31 minutės šviesa pasiekė Plutoną. Tai maždaug 3,5 milijardo mylių. Ir dar ta pati diena. Ta pati Saulės sistema. Jeigu pabandytumėm įsivaizduoti, jūs pamatytumėt, kad jos gražiai sukasi kaip atomai aplink branduolį, kaip elektronai aplink branduolį. Paliekam 9 planetas, Saulę, viskas pradeda nykti, kelionę tęsiasi, galiausiai pamažu nyksta planetos lydinčio Saulę, iš pačios Saulės lieka tik tai kažkoks tai šviesus taškelis, 3 metai. 4. Galiausiai balandžio 19, 5 metų mes pasiekėme Alfa Centauros arčiausią žvaigždę. 25 trilijonai mylių. Grubiai po 5 metų, balandžio 19. Ir kelionė tęsėmisi po 10 šviesmečių. Mūsų Saulė, taip jeigu įžiūrimą akim žiūrėti, jau bus išnykus. 100 šviesmečių atstumu mes pamatytumėm, kad nebulos, dujų telkiniai, mūsų Saulė yra viename iš jų. 1000 šviesmečių, mes pamatysime mūsų galaktikos dalį, vieną iš vyjų. Tam, kad visą mūsų galaktiką paukščio tako pamatytum, reikia 100 000 metų keliauti. Tam, kad tu ją pamatytumėj, kaip jinai atrodo. 100 000 metų reikia keliauti šviesos greičiu, kad pamatytumėt mūsų galaktiką. Ir iš esmės po to 100 000 metų mes atskirai žvaigždžių nebematytumėm, mes matytumėm vieną gražią blyškę dėmę. Ir po 10 reikėtų 22 nulius pridėti, kad įsivaizduotumėm maždaug kiek yra apytiksliai žvaigždžių mūsų galaktikai. 5 milijonai po to mes pamatytumėm, kad mūsų galaktika yra iš 30 galaktikų telkinyje. Telkinys maždaug iš 30 galaktikų. Jau nebe vien paukščių tako galaktika, bet dar 30. 50 milijonų metų mes pamatytumėm greičiausiai telkinį iš maždaug 2000 galaktikų. Keliaujam dar giliau į kosmosą. Vienas milijardas metų, 5 milijardai metų, sunkiai įsivaizduojami skaičiai iš tikrųjų. Po 10 milijardų metų mes galėtumėm sustoti ir pažvelgti, apriepti įsivaizduojamąją mūsų visatą, susidedančią iš milijardų galaktikų ir iš trilijonų žvaigždžių. Maždaug vienam taškelyje, mikro taškelyje, yra nuo 10 iki 20 galaktikų. Čia, vienam taškelyje. Nuo 10 iki 20. Ir galit pabandyti dabar įsivaizduoti visą šitą vaizdą, kad tame ir jūs telpat. Tai peržengia žmogaus supratimo ribas šiai dienai ir vaizduotės turbūt netgi. Bet mes keliaujam. Kažkur tai Panevėžys, Kaunas. Kažkur tu, tavo tėvai. Ir pabandykim grįžti atgal. Grįžtam pamažu į mūsų paukščio tako galaktiką iš tų milijardų šviesmečių.
kažkur tai Saulės sistema su 9 planetom, tarp jų viena Žemė. Svarbu surasti, kur sugrįžti. Ir čia Nevėžis, Panevėžy. Ir čia jūs vaikštot pakrantę. Žodžiu, galima įsivaizduoti labai paprastai, kad ta tikrovė, kurią mes šiandien matome, yra, sakykime, nulinis lygis. Tas nulinis lygis yra aš matau tave, galiu apibūdinti, aš matau tave, galiu apibūdinti, aš matau tave, galiu apibūdinti, bet yra, sakykime, koksai plus vienas lygis, tai pavadinkim. Mes galim pakilti į lėktuvų ir pamatyti, kad jūs esate šitoje gatvėje. Ta gatvė randasi Panevėžy miestas. Tai čia plus vienas mes jau matom Panevėžy. Į plus du pakilsim, mes pamatysim, kad Panevėžys randasi Lietuvoje. Pakilkime į trečią aukštą ir pamatysim, kad Lietuva randasi Europoje. Pakilkime į ketvirtą aukštą, pamatysim, kad Europa tai tik tai dalelytė iš kažkokio tai žemyno. Eurazija berods vadinasi. Pakilkime aukščiau, pamatysim Žemę, pakilkime aukščiau, pamatysim visas planetas, pakilkime aukščiau, pamatysime Saulės sistemą, pakilkime aukščiau, pamatysim Paukščių tako galaktiką, pakilkime dar aukščiau, pamatysime begalybę. Supratimas yra neduotas, išskyrus vaizduotės. Todėl, kad to lygio tu negali suprasti ir apibūdinti niekada. Čia taip, kaip ateitų 5 neregiai prie dramblio užrištom akim ir pabandytų papasakoti, kaip tas dramblys atrodo. Ir va toks mūsų pasakojimas, vienas iš vieno kampo mato, kitas iš kito ir visa tai persipina. Bet be viso šito, žinokit, yra dar kitas lygis. Jeigu mes eisim į minusinį lygį, įsivaizduokit, kad pas kažką tai vaikšto kokia nabagė utelė. Ir jinai gyveno tarp medžių, kurie vadinasi plaukai. Turi ten šeimą, visto visą savo veiklą, kasyklos yra tenai maisto. Jinai turi savo gyvenimą, savo tikrovę, ta utelė. Karts nuo karto ten išvyksta katastrofos globalinės, jos ten išnyksta visos, bet jos tenai veisėsi kažkaip tai. Iš kartos į kartą turbūt perdoda pasakojimus apie tas globalinės katastrofas, kaip ten išplovė jas visas. Eikime toliau, tautelė turi taip pat lastelę kažkokią tai, kur ten, sakykime, pernešioja deguonį tą lastelį, pagauna kažkokį cheminį elementą, neša kitam, atiduoda tas laimingas, ten iššokinėja, ten gaminasi endorfinai ir kitokias dalelės pas tą utelėlę. Ir pažiūrėkim, tos lastelės yra beveik visos vienodos. Jeigu paimsim žmogaus dar, jeigu dar galiu į lastelę eisim, pamatysim atomus. Molekulės, atsiprašau, molekulės pamatysim. Tas molekulės pamatysim susideda iš atomo elektronų. Eisim dar giliau ir pamatysime maždaug ties Planko skalio vadinamąją, kad mes esame pakliuvom į visiškai kitą pasaulį, su visiškai kitu vaizdu ir to pasaulio taip pat mums neduota nieko pažinti, išskyrus įsivaizduoti. Nes mes matysim visą laiką iš to nulinio lygio ir bandysime tik tai įsivaizduoti, kaip tas pasaulis atrodo ir kaip ten jį paveikti ir panašiai eksperimentai. Tai va, jeigu žiūrėti tą tikrovę, tai va viskas, kaip ir minėjau, susideda iš atomų, protonų, neutronų, obolys, paimkim, ta pati utėlė, ta pati, tas pats jūs susideda iš atomų, atomai susideda iš protonų, neutronų, aplink jos skraido elektronai. Jeigu paimsim protonus, neutronus ir palyginsim su elektronais, mes pamatysim, kad Žemės, Saulės sistema, iš esmės ta pati, kažkokiam tai vienam iš atomų. Ir beje, boro berods atomai beveik ta pati yra. Vienas iš tokių įdomių dalykų, kad pati tikrovė save kartoja, aš apie tą po to kartojimą pakalbėsiu, kvarkai ir galiausiai baigiam ties šiai dienai, jeigu mes imam tą membraną, kad yra stygos, jeigu paimti kažkokią tai apskritimą, įsivaizduokit arfą, pioniną ar dar kažką smuiką, jame yra stygos ištemtas ir tai, kas judina tas stygas, tas kuria garsą, tas kuria bangą, tas kuria judesi, tas kuria tikrovė. Ja, ir tos stygos virpėdamos atspindi viską. Ir tai, ką aš dabar pasakiau, va čia galit pasižiūrėti atomų pasaulis.
spalviškai, ieškant Higgso bosono, irgi vienos iš kvarkų, ir vienos iš pradžios. Tai va čia maždaug atrodo atomų pasaulis. Maždaug spalviškai. Ir jūs matot nuotraukas taip pat iš mūsų kitų galaktikų, iš paukščio tako, sukų, nebulų ir panašiai. Tai jūs nelabai daug ką ir pamatysite didelį skirtumą. Tai yra pasaulis pats save atkartoja. Ir va šitam stygų lygyje mes pamatysim, kad mes esam atskirybės, tai yra tik sąmonės optinė apgaulė. Tai tik sąmonės optinė iliuzija, kad mes esam atskirybės. Tik sąmonės optinė apgaulė. Sąmonės optinė iliuzija, kad mes esam atskirybės. Ir įdomiausia man tai, kad toliau aš trupučiuk apie mūsų pakalbėsiu, irgi protėvių samprata, kuri labai artima kvantiniai fizikai, mane tas labiausiai stebina. Ir čia yra, šiai dienai yra trys jėgos, ketvirtos nelabai randa, jinai vadinas gravitacinė jėga, gravitrono, jie taip iki šiol ir neranda, nes galvoja, kad Saulė arba visa galaktika ir yra tas vienas didelis gravitronas, kurio apibriežti negali. Bet yra stiprioji jėga, silpnoji jėga ir elektromagnetinė. Tai vien todėl, kad aš vaikštau ant grindų ir keurai neprakrentu pro visus atomus, tai yra tik todėl, kad yra tas elektromagnetizmas. Aš vaikštau ant elektros paviršiaus iš esmės. Ir jūs esat elektrai ir nekrentat. Vien todėl keurai, kad tai yra elektromagnetizmas. Ir tiesiog, kad vėl pabandytumėt įsivaizduoti, aš įjungsiu trumpą filmuką apie mūsų Saulę. Mes įsivaizduojam, kad Saulė šiai dienai yra labai milžiniška, ar ne? Didelė kažkokia planeta ir panašiai. Ir va tiesiog tą dydį, kad jūs pamatytumėt, yra irgi sukurtas dokumentinis filmas apie mūsų Saulės dydį, Saulės sistemos. Ir čia yra irgi prasideda nuo stovėjimo aikštelės, Panevėžy. Beveik, turbūt. Arba Amerikoje kur nors. Jo, nevėžas turbūt. Išsiaiškinsim. Jo, čia Šiaurės Amerika vienas iš žemynų, bet randasi vienoj žemėj. Čia mūsų planetos sukasi visos aplink Saulę, kaip atomai, beje, kaip sakiau, boro atomai, kurie visiškai atkartotinis yra. Kie tik pirmieji ir kiti ten tie jau daugiau skistėjai. Žemė su mėnuliu ten gražiai labai žaliuoja, mėlinuoja. O dabar palyginimui planetos mūsų Saulės sistemos. Plutonas, 2300 diametras. Atomas, molekulė. Taip, Merkurijus, Marsas, ketvirta pagal dydį, mūsų penkta pagal dydį Žemė, ketvirta Venera. Žemės diametras 12756 km, po to Neptūnas, Uranas. Didžiausia yra Saturnas. Ne Jupiteris su žiedais, jeigu imsim. Tai didžiausia 120538. Čia vat mūsų Saulė. Taip atrodo kaip kažkokiu tai antpriščio rinki, vienas antpirštis. Ar tai yra maždaug 342 žemės diametrai, 1392 km diametras. Net Sirijaus diametras yra šalia parodytas, dvigubai didesnės Vegas. Poluksas, Arktūras, žvaigždės. Jau mūsų Saulė atrodo kaip antpirštis. Aldebaranas, Rigelis. Spėjama, kad mūsų Saulė sukasi apie kai kurias kaip planeta pati.
Saulės jau nebesimatom. Betelgeizė 903 milijonai kilometrų, Antarėjas 1 milijardas. Cefėjus yra maždaug 1900 Saulės diametrų. Žodžiu, galite įsivaizduoti tą didžiąją tikrovę ir pabandyti ją sujungti taip, kaip mums įsivaizduojam tą tikrovę. Viskas, iš tikrųjų, visa medžiaga yra dalelytės, tai yra medžiaga, o energija yra bangos. Ir tos, jeigu jūs paimsit paprastą ežerą ar paviršių vandens ir mesite, pamatysit, kad bangos juda medžiaga. Yra be abejo kažkas tai tas smuikininkas, kažkas tai tas grojėjas, į kurį labai sunku apibrėžti, bet didžiausia tikimybė, jeigu mes pasižiūrėsime, kuriejas yra blusa, tėlė, nes jinai kuria taip pat tikrovę ir žmogus tame tarpe. Kad visi kartu mes kuriame tą tikrovę sąveikose. Ir dabar aš paminėjau medžiagą. Materija, medžiaga, iš kurios susideda tikrovė, yra labai maža. Labai mažas kiekis medžiagos, labai didelis kiekis tuštumos. Ir jeigu realiai žmogų suspausti, tai gausim kažkur tai kelis miligramus tikrosios masės. Visa kita yra tuštuma. Tai jeigu paimsim sunkiosius elementus, metalus ir visa kita, tai visa tie sunkiai elementai sudaro 0,03 tikrovės procentą. Jeigu neutronus paimsim dalelelės visokias, tai 0,3 žvaigždės, į kurią jūs žiūrit tamsoj, naktį, sudaro 0,5 procentus tikrovės. Vandenilis ir helis apie grubiai apie 3 procentus kažkur tai. Ir va, ta pati didžioji masė yra apibrėžta tamsioji energija, 73 maždaug procentai tikrovės, ir 70 visai neseniai buvo, šiai dienai padidino jau iki 3 procentų, tai 73 procentai tamsiosios energijos ir 203 procentai tamsiosios medžiagos. Kas tai yra, nieks nežino. Bet tai yra maždaug tai, kame juda šviesa, kame juda mūsų saulė, žemė ir visa kita, ant ko mes laikomės, kaip vandens paviršyje. Tai įsivaizduokit, 96 procentai tikrovės yra tamsa. 96 procentai tikrovės yra energija ir kažkokia tai abstrakti medžiaga, kuri kiaurai pereina per visur ir neužsilaiko. Ir tai yra vadinamoji dviguba tikrovė. Dar kuri interpretuoja ir kuria visą tai, ką mes šiandien žinome. Ir ta dviguba tikrovė yra vadinama fizikinė tikrovė ir matematinė tikrovė, kurias jungia trečioji tikrovė mentalinė arba proto tikrovė. Vėl trejybės, tas skaičius visur kartosis ir kartosis. Tai yra fizinė tikrovė, matematinė tikrovė ir mentalinė arba proto tikrovė. Tai va ta fizinė tikrovė, jūs vat matot spektrą, galit pamatyti. Aš jūs matau kaip fizinė tikrovė. Matematinė tikrovė tai yra galimybių pasaulis. Su išskaičiavimais. Ir tą galimybių pasaulį labai gerai visuomet įkūnyja moteris. Pavyzdžiui, didžioji dalis, aš čia matau, tiesiog prieš atvykdamas į paskaitą, jos turi tą matematinį savo vaizdą galvoj ir tą matematinį vaizdą patikrina prie veidrodžio. Ir tada, jeigu trūksta atomų kiekio, paima, užsideda tų atomų papildomų, ar ne? Molekulių visokių elektronų prisikabina. Ir kai tas perkeista materija jau atitinka tą matematinę tikrovę, atitinka tą fizikinę, jos tada jau perkeista fizikinę tikrovę išeina į gatvę ir prašom, matom gražias moteris, tikrai nuostabias. Ir pažiūrėjus vyrai, vyrams dažniausiai rūpi matematinė tikrovė ir dažniausiai sąveiko su tikraja tikrovė, pas jų labai mažas kiekis būna ir tas matosi ant vyro prangos, ant vyrų išvaizdos ir panašiai. Jau mažai mes stengiamės, kad ta tikrovė būtų tikra mums matematinė. Po to aš paaiškinsiu tos du skirtumus. Toliau, jeigu mes dar paimsim prie viso šito sąmonės pasąmonės santykį, tai mūsų pasąmonė sudaro grubiai tarp 85 ir 96 procentų. Taip? Labai didelis kiekis yra
kažko tai, ko mes nežinom. Tas vadinasi pasąmonė. Ir labai mažas kiekis tai, ką mes žinom, tai yra sąmonė. Ir ta sąmonė sudaro pas kai kurių turbūt žmonių 4%, gal net ir 3, o pas kai kurių net iki 10 gali pasiekti sąmonės. Ir jis visiškai tai atitinka tą patį santykį, kurį jūs matote gamtoje, kurį jūs matote visatoje. Ir matematinė tikrovė tai yra galimybių pasaulis, o fizikinė tikrovė tai yra atspindys tų galimybių jūsų kūryboje. Ir visa, jeigu mes pasižiūrėsim, mes gyvenam, sakome, berods 3+1 išmatavimų erdvėj, tikrovėj, kur ilgis, plotis ir aukštis apsprendžiamas išmatavimo, kuris vadinas laikas. Nuo to, koks laikas, toks bus ilgis, plotis ir aukštis. Ir žodžiu, mes esame tik tai atspindys tos matematinės tikrovės, kaip nebūtų keista, ne fizikinės. Tai yra ne mūsų fizikinė tikrovė kuria, o mes fizikinė tikrovė kuria, kūniškąją tikrovę. Tai vat man patinka, kad pas mus žodis perkūnas ir atspindi tą kūrybą. Perkūną kuriame tikrovę. Perkūną. Tai yra veiksmažodžiai, tai nėra daiktavardiai, tai yra veiksmas visur. Ir pati tikrovė yra, jeigu pasižiūrėsime, tai yra abstrakčių, tokių, ne tai, kad abstrakčių, nu, galim sakyti abstraktum, taip, tai yra figūrų arba pavidalų, labai aiškių, labai paprastų, kaip trikampis, ar ne, paimkim koks nors kvadratas, jo, kvadratą galim paimti. Jo, nebenori rašyti. O, rašo, čia tiesiog lenta. Yra trikampiai, kvadratai, apskritimai. Čia yra tas primityvisus geometrinių figūrų pasaulis, kuriame ir matom aiškias baigtinės apibrėžtinės figūras. Pavyzdžiui, aš matau, ar ne, kubą, stalą, ant kurio aš turiu baigtinę erdvę ir ant kurio galiu tik tai tam tikrą kiekį kažkokių tai daiktų sudėti. Ir čia vadinamoji yra euklidinė geometrija, kur yra primityvių figūrų pasaulis, bet tai neatspindi tikrovės, nes kaip tu, pavyzdžiui, apibūdinsi debesį? Jisai netilps nei į trikampį, nei į kvadratą. Kaip tu apibūdinsi pagaliau tave? Tu pamatysi, kad irgi netelpi tu iš esmės nei į trikampį, nei į kvadratą, nes yra milžiniškas kiekis tų baigtinių figūrų, rinkinukas, ir tas baigtinės figūras, čia šiai dienai tai kaip kažkas tai ypatingo, yra fraktalinė geometrija vadinama, tik tai prieš nepilnus 20-30 metų šita geometrija buvo supavidalinta, tai yra fraktum yra lūžio taškas, tai yra vieta, kurioje įvyksta lūžis ir jeigu jūs pažiūrėsit į snaiges, į vandenį, į visą kitą, jūs pamatysit, kad yra tik tiesiog taškelis, kuriame įvyksta tam tikrų jėgų sąveikoje lūžis. Ir tie lūžiai vienas kitą keičia, talpindami visas tas abstrakčias, visas tas euklidinės, tas baigtinės figūras. Ir pavyzdžiui, aš ką noriu pasakyti, kad tai yra deterministinė filosofija, deterministinis požiūris į pasaulis, kur jūs sutalpinat baigtinės figūras ir visas jūsų pasaulis baigės. Ir jūs būdami trikampyje bandot žiūrėti ir atrasti kvadratą. Būdami apskritime, jūs bandot vėl žiūrėti trikampį ir jums nesigauna. Ir nesigaus. Tai, kad tai yra du skirtingi pasauliai. Vienintelis, kas gali gautis, tai pasižiūrėti, kur yra lūžio taškai, kurie sukūrė visą tą tikrovę. Ir tada mes gauname nebe determinizmą, tai yra fatalizmą, tai yra abejingumą ir gyvenimą toj sukurtoj sistemoj kažkokioj tai. Bet prasideda kūryba, kurią mes matome. Aš tiesiog trumpai vėl parodysiu tą fraktalinį pasaulį, bet prieš fraktalinį pasaulį noriu parodyti, kad visa tikrovė yra iš tikrųjų sapnas, kurį mes sapnuojam atsimerkę ir aš jį dabar iškreipsiu. Tiesiog pamatysit, kadangi mes 80% žinios informacijos priemam per akis, aš parodysiu, kad jūsų akis meluoja.
Ir turbūt nebus vieninteliai, kas nežiūrėkit šito filmuko, tai tie, kurie turi epilepsiją. O visi kiti, žiūrėkit, čia nėra hipnozė. Čia yra paprasčiausiai optinė apgaulė, kuri parodo, kad tikrovė yra nekas kita kaip energija. Man pačiam labai patinka. Jūs žiūrėkit, suksis rutuliukas toksai, žiūrėkit į vidurį. Ir po maždaug 2 minučių, po 1.5 minutės galit pradėti žvalgytis aplinkui. Atsistot nepatariu, bet labai greitai, žinokit, viskas praeis. Tai, ką mes priimam per akis, yra tik tai vienas iš galimybių pasaulio savo, kuris labai lengva ir greitai iškraipyti. Ja, viskas juda rombais, kvadratais, apskritimais ir panašiai. Jo, sienos plečiasi. Nereikia jokių vaistų, nereikia jokių medikamentų, kad pamatytumėt, kad tikrovė yra nekas kita, kaip tik tai kintamasis. Ir aš tiesiog va tam... Mandelborto tą matematinę tikrovę, kurią jis pabandė, irgi tai yra lūžio taškai, kurie tarpusavio sąveikoje kinta ir vyksta kartotiniai, kurie keičiasi dažniausiai per spalvas. Per spalvas ir per kokybę kažką tam tikrą. Tai va tiesiog, kad jūs tą fraktalinį pasaulį pabandytumėte įsivaizduoti, aš rodau. Tame vienam iš lūžių beje svastikomis dažniausiai viskas kyla. Visa tikrovė. Tai va čia yra lūžio taškai, kurie lotyniškai, graikiškai skamba kaip illusion. Įlūžis. Įlūžis. Tai yra tiesiog tikrovės įlūžis kiaušinio lukšto paviršyje. Mūsų kalba paaiškina, kitos kalbos yra vargingas atspindys dažniausiai. At gėlės galite atpažinti, debesis, plaukai taip sukasi. Kinta spalvos, kinta kokybė tam tikra, bet yra viskas kartotinė ir lūžio taškai persipinė. Taip kaip jūsų mama su tėčiu perpinė jūs ir dabar tos Windows'us langus naudojat lūžiams. Va čia yra tas tikrasis pasaulis, fraktalinis vadinamas, fraktalinė geometrija. Be jos aš nesuprantu, kaip meną, kaip muziką galima tyrinėti, kaip bendrai mokslą galim tyrinėti netgi. Apibrėžus, kad tai yra baigtinė teorija, baigtinis, mes iškart turim mirti. Nes nėra baigtinė nieko šitoje tikrovėje. Yra tik tai lūžio taškai. Illusion. Ir viskas, kaip sakiau, saulės, tas vadinamasis ženklas, kuris pas mus buvo naudojamas. Ir dar viena trumpą tokį dalyką priminsiu, kad, kaip sakiau, energija yra banga. Ir nuo tos bangos dydžio jūs galit pamatyti poveikį. Kuo didesnė banga, to jin daugiau išgriauna, arba to daugiau pastato. Ir vat, pavyzdžiui, pažiūrėkit, kuo daugiau įdedi laiko į save, ar ne, vat aš apie moterį šią atveju kalbu, tuo tiksliai žinai, koks bus rezultatas. Tuo bus gražiau. Daugiau grožio bus. Ko vyrai taip pat eina į sporto salės, eina dar kažkur, jie taip pat į save laiką įdeda ir po to įdeda dar kitur, kad žodžiu, antroji paskaitos dalyje apie tai daugiau bus. Ir viskas sklinda bangomis. Ir sakykime, įdomiausia tai, kad mūsų mintis, mūsų smegenis dirba taip pat tam tikrose bangų dažniuose. Ir dabar jeigu paimsim, pavyzdžiui, vadinamasis delta, tai yra gilus miegas. Tai yra 0,5-4 hercai. Tai yra, kai mes miegam, kai mes nieko neveikiam, kai jūs meldžiatės, kai jūs medituojat, kai jūs dar ką nors tokio darot, kas jūs atjungia visiškai nuo tikrovės, įmeta į tą tamsiosios medžiagos ir tamsiosios materijos pasaulį, jūs turit 0,5 Hz maždaug. Tokią būseną. Atkartoja. Nes eina tik tai tiek trupučiuką, kad nieko tu nebejudini. Nervėjo gaunasi. Nervėjo, kuris judintų viską. Po to eina teta, tai yra nuovargis, tai yra toks būdravimas, kai jūs pradedat bus nuo 4 iki 8 Hz dažnis.
Po to eina, sakykime, jau dabar va, maždaug turėtų būti toks tarp 8 ir 14, kai jūs klausotės, kai jūs įsidėmėt viską, atsimenat, tai nuo 8 iki 14 Hz bangos dažnis toks. Kai jau jūs labai įsitempęs ir staiga, pavyzdžiui, stresinė situacija, kažkokia nedidelė stresinė, tam policininkas sustabdo, arba mama klausia, kodėl dvejetą parnešiai namo, jie yra maždaug tarp 14-30, arba vyros staiga kažkas paklausia, kodėl naktį negrįžai, tai tarp 14-30 hercų. Iki 48 hercų, tai yra pati aukščiausia dažnio kreivę, kurią mes pasiekėm, mūsų smegenis. Tai yra ta dažnis, kurį jūs turbūt, kas nepatyrėt, vėliau ar anksčiau patirsit, galbūt, o gal ir niekada, nežinau. Tai yra tada, kada mama ir tėvelis kopūstuose ieško vaikų. Arba laukia, kada gandras nusileist. Ir tada, kai jie atranda, jie šaukia. O, radom, labai garsiai šaukia. Šūkauja, šūkauja ir šūkauja. Tai yra pati aukščiausia, su daugiausiai figūrų, su daugiausiai pavidalų, pati turtingiausia figūromis dažniai, sakykim, tas dažnis yra skilimais ir viskom kitom. Tai yra aukščiausias skilimas smegenų ir aukščiausios dalybos, kokias tik tai gali žmogus patirti, yra toj vietoj. Ir aukštesnės kol kas dar nėra. Žemiausia tai yra ta meditatyvinė. Visiškas nulis beveik. Ir tam, kad jūs pamatytumėt, kad bangomis visa medžiaga formuojasi, aš uždėsiu vėl mažą filmą, kur tiesiog yra kolonėlė, ant kolonėlės uždėtas popieriaus lapas ir ant to popieriaus lapo yra pilama arba druska, arba miltai, arba smėlis. Ir nuo to, koks dažnis, jūs pamatysite, kaip atrodo ta tikrovė. Prasidės nuo pačio mažiausio, kur apskritimas maždaug vienas gražiai matosi ir pamažu kilsim iki tų aukščiausių. Tai va, čia pats miego būsena, galit pažiūrėti, kaip jūs atrodot miego būsenai. Ir kaip pamažu viskas būdravimas atsiranda, kaip viskas kyla. Ir čia pamažu, tiesiog galit namuose tą patį bandymą atlikti ant kolonėlės, uždėti popieriaus lapą, lentą kažkokią ploną, fanerą vadinamą ir keisti dažnis. Va, čia va dabartinės būsenas maždaug. Tai va, kuo daugiau įdedi jėgos, tuo daugiau lūžio taškų tikrovėje. Tuo daugiau sąveikų. Kuo mažiau įdedi, tuo mažiau sąveikų ir tuo mažiau tikrovės. Jeigu neįdedi, dažniausiai pasidarai dalelytę to, kas įdeda. Ir taip gyvenime, taip valstybėse, viskas yra tik tai gamtos ir tikrovės atspindys. Nu, dabar pamatysi tą patį aukščiausią dažnį, ką jūs panašus pasidarot. Mes panašus visi pasidarom, kai kopūstuose ieškom vaikų. Ir cipimas didėja. Va, begalybės visur visokios. Nu va. Ir čia tos ląstelės jau matot, viskas tiesiog yra kartotiniai. Nu štai, ir gavom jau pabaiga. Jo, tai va, tiesiog jūs galit pamatyti, kaip garsas, kaip dažnis pavidalina medžiagą. Forma yra pavidalas. Ir labai įdomu, vat jeigu paimti pagal tą pačią kvantinę, pagal tą stygų teoriją, tai yra tas elektromagnetizmas arba kvantinis elektromagnetinis laukas, kaip aš jį vadinu. Įsivaizduokit, yra pilna tų kažkokių atomų. Iš tikrųjų, jie sudaro apie 5% tikrovės. Ir dabar, jeigu įsivaizduokit tas atomas, ta tikrovė yra šitas ekranas. Ir aš ant šito ekrano tiesiog paimčiau dabar kibirą kažkokių tai drožlių metalinių, metalo ir užpilčiau. Ir viskas nukristų. Bet jeigu aš kitoj pusėje sudėliočiau magnetus,
Tai jeigu aš užmeščiau, tai taip kaip tie magnetai, taip susiformuotų ir šitos visos dalelytės. Tai va tikrovė yra kažkas tai tokio, kur, kas galima įvardinti kaip kvantinis elektromagnetinis laukas, kuris sutraukia, pritraukia visas tas daleles ir pagal tai, kokia yra ta matematinė tikrovė, aplinkui pradeda dėliotis pagal tam tikrus dėsnius, kaip sakiau, fraktalinės geometrijos dėsnius, kur čia galite pasižiūrėti. Ir kitas dar dėsnis yra simetrijos dėsnis, kad viskas simetriškai. Pliusas, kairė, dešinė, pliusas, minusas išsidėlioja labai simetriškai. Ir jeigu mes pamatom asimetriją, mes iš karto tai vardinam kaip lygą, kaip nesveikumą. Pavyzdžiui, dantis skauda, hop, pusę veido išvažiavo. Asimetrija, iš karto matom, kad nesveikas žmogus. Vaikštai iš lubas, iš karto asimetrija. Ir visas pasaulis kartoja simetriją kaip sveikata, kaip pilna kūryba, asimetrija kaip nesveikata, nesveika kūryba. Po to aš kalbėsiu apie mūsų pasaulį. Čia dažniausiai šitą pasaulį vardina kaip gėri ir blogi, yra du jos atskiria. Ir padaro visišką simetriją. Ir jeigu pas tavęs galvoja, yra gėris ir blogis, kaip asimetrija, tu esi tam tikroji būsenai, sakykim. Jeigu tu esi geras, tu esi jau asimetrija. Jeigu tu esi blogas, tu esi taip pat jau asimetrija. Ir tą, ką aš minėjau, viskas, ta simetrija pagrįsta, šiai dienai mokslė vadinasi Fibonacci seka, Fibonacci skaičiai, kur viskas prasideda nuo nulio, sekantis eina vienetas, nulis ir vienas bus sekantis skaičius vienas, vienas ir vienas bus du, du ir trys, ir vis penki ir taip toliau iki begalybės. Tai vat pirmą eina, sakykime, sėkla, grūdas, po to eina jau daigas, šakelės kažkokios. Ir jeigu jūs pasižiūrėsit gamtoj, kaip medis gražiai išauga, viena šaka kitos neuždengia. Atsistokit po medžiu, pažiūrėkit. Ir pasižiūrėkit į gėlę namuose, kaip simetriškai, gražiai vienas mažesnis neužstoja jau didesnį išaugusią. Ir kaip gražiai, simetriškai vėl viskas tokia vavyje, vadinamąją tą sukuriu. Lietuviškai sukūrys, beje, labai tiesiogiai siejasi su kūryba. Kurti, kūryba, sukūrys. Tai aš sakau, mane stebina, kad kvantinės pati moderniausias fizikos teorijos randi lietuvių kalboje. Tas tiesiog pribloškia, kai susipažįsti su teorijom, nes jie paaiškina daugeliu žodžių tą veiksmą, pas mus paaiškinta vienu žodžiu visas veiksmas. Ir chaoso teorija dabar yra viena iš svarbiausių, todėl kad apie ką jinai kalba? Apie tai, kad yra taškas energetinis, kurį tu padedi tikrovėje. Ir nuo to, kaip tu tą energetinį tašką padėjai, taip įvyko tas lūžis. Ir tas lūžis, tas fraktum, pradeda kurti, traukti medžiagą. Pažiūrėkit, taukšt padėjo Sokratas tašką. Taukšt padėjo Jėzus koks nors. Taukšt Buda padėjo tašką. Paukšt padėjo dar kažkas tai. Ir žiūrėkit, jie pradeda keisti, sukti viską. Tikrovė pradeda sukti sukuriu. Jie pradeda kurti. Galiausiai kažkur tai kažkurioje vietoje padeda tašką kitas ir tas sukūrys perima iš tos jau dalį medžiagos. Ir mes matom, kaip viskas tiesiog tai sukūriai sukasi. Visą tikrovę saveikaudami ir rimdami tą medžiagą. Tai vat energija, jėga, kurią tu įdedi į tikrovę, yra kūryba. Jeigu tu įdėsi mažai energijos į kūrybą, į tikrovę, tu tada tiesiog būsi toj ramybėj, toj nuliniai padėti. Jeigu daug nepaprastai pastangų įdėsi, tu turėsi nepaprastai didelį aplinkui pokytį matysi. Tai va čia yra vadinamoji ta chaoso teorija, kuri kalba apie tai, kad visa tikrovė yra tik tai lūžio taškai, kurie manipuliuoja, kurie keičia, kuria energiją. Ir va jeigu mes paimsim tas jėgas netgi, kaip minėjau, stiprėje, silpnoje, gravitacinę ir elektromagnetizmą, jūs pamatysite, kad tai yra tik tai tie, kas tarnauja tam energijos dėsniui. Ir tiesiog vat, norėčiau, kad kiekvienas į save šiandien pasižiūrėtų kaip į kūrėją, kuris deda tos taškus. Ir pati tikrovė pas mus būdavo irgi per kūno tas kryžius, ugnis, žemė, vanduo, per vidurį yra laikas, kuris laiko tos pradus, visus keturius. Ir tik laikas apsprendžia, kada koks pradas virs. Į ką? Ir nuo to, kaip tu įdėjai, vat, pavyzdžiui, daug prisidėjai atomų, labai sunkiai nusiplaučias.
Mažai pridėjai, labai lengva nusiplauti jas. Tai vat visas gyvenimas iš tikrųjų yra tik tai tokių gyvybės, mirties, taškiukų dėliojimas, bet jeigu jūs pakliūnat į asimetriją, tai tada žinokit, jau nebėra kažkokios tai sveikatos aplinkui. Ir va tie taškai, kaip aš minėjau, yra pasižiūrėjus į Žemę, į Saulės sistemą, mes esam tik tai vienas energetinis taškas, milžiniškoj taškų sukūry, kuris vadinas paukščių tako galaktika, ir nieko ypatingo, ir nieko naujo, ir nieko įdomaus iš galaktinės perspektyvos pas mus nėra. Yra viskas tik tai kartotiniai dalykai, ir tokių kartotinių yra x, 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 x skaičius pasaulyje, kaip visatoje. Ir jeigu, kaip sakiau, kaip kvantiniai elektromagnetiniai laukai, tai pažiūrėkim, pirmą susikuria Saulė, prasideda sukūrys, kuriame gražiai sukasi visi mūsų kaip elektronai planetos. Ir įdomiausia tai, kad yra atliktas irgi branduolį pašalina protoną ir palieka elektroną. Elektronai išnyksta dažniausiai be branduolio, tiesiog išnyksta. Ir taip ir Žemės, ta Saulės sistema išnyksta. Tai kol tu esi sieloje, taip sakykime, lietuviškai siela įsiverčia į senąjį dar ir slavų kalbą išliko sylą, tai yra jėga, siela. Siela, sieliai ir visa kita surišta su to, tai yra ta jėga, kurią tu įdėjai tą sielą ir tiek ir gyvens. Manipuliuodama ta medžiaga, kurią esat mes. Pažiūrėkit, kas yra Markso atspindys, kas yra Budos atspindys, kas yra Jėzaus atspindys. Mes pilna tokių matom su kurių, kurie tarpusavį, bet jeigu tik jie pažeidžia simetrijos dėsnį, mes iš karto matom, kaip pradeda viskas, kol naujas taškas nesusikuria, kuris viską sujungia. Ir tas taškas Žemė, kaip po toksai, maždaug, jeigu Saulė atsirado prieš 5-7 milijardus metų, tai spėjama, mes atsiradom prieš 4,5 milijardo metų. Atsirado hidrosfera prieš 4,2 ir iš karto milijardus metų ir dar nespėjus ataušti jau planetai mūsų, mes iš karto turime gyvybės formas. Pradžioje RNA, tai yra tik tai, sakykime, bakterijų kažkokių tai pasaulėlis, kuris neturėjo DNR. DNR prieš 3-6 milijardų metų, bet tai buvo karštis jau, irgi pakankamai didelis. Ir matom, kaip visa tikrovė skyla iš karto milžiniškų kiekių gyvybės. Milžiniškų kiekių. Pavidalų, visokių bakterijų rūšių ir panašiai. Čia yra medis, kur ten atrasite daug visokių skirtingų gyvybės rūšių. Bet tai aiškus bus vienalašiai, dažniausiai bakterijų lygyje. Ir vienas iš įdomiausių paradoksų yra tai, kad Žemėje gyvybė nėra išskirtinis reiškinys. Ta patvirtina ir NASA visiškai neseniai pagaliau, kad visa mūsų Saulės sistema yra pilna gyvybės, netgi DNR lygio, yra gyvybės pilna. Ir jinai gyvena ant meteoritų, ant kometų. Ir vienas iš to patvirtinimo yra Murkinsono meteoritas, vadinama Antarktikoje surastas 1984 ALH84001 meteoritas, Alano Hilso meteoritas dar kitaip vadinamas. Yra dar keletą meteoritų kaip Nahlos, Yamato, yra nemažas kiekis vadinamųjų Marso meteoritų, kuriuose yra randama bakterijų, magnetotaktinės bakterijas, tai yra, kurios turi tą RNR ir tada mokslininkai pabandė pasižiūrėti į mūsų aplinką ir nustatė, kad pilno organinių darinių yra ne tik tai mūsų galaktikoje, bet ir kaimynėse pagal spektrus tam tikrus, pagal tam tikrus tuo pačiu turint omeny, kad mus netgi ir dabar pasiekė kitų galaktikų dalelės. Irgi galima padaryti tam tikrus tyrimus. Tai va, tai mūsų Žemė nėra išskirtinė kaip gyvybė ir Marso bakterijos yra spėjamos, yra šiek tiek netgi senesnės už Žemės. Ir daroma netgi prielaida, kad Žemės bakterijos yra, Žemės forma yra tik tai Marso gyvybės formos pasekmė. Pagal tam tikrus randamus
faktus, kurie yra faktai, kadangi tie faktai savotiškai greuna nusistovėjusią tą įprastą, kad gyvybė Žemėje buvo išskirtinis ir nepakartojamas, tai kol tai ateis kaip taisyklė, nežiūrint tai, kad jau NASA prieš metus pripažino nepilnus tą, tai dar praeis apie dešimtmetis mažiausiai. Bet suvokit, mes nesam išskirtiniai. Nu, paprastai. Ir pati didžiausia tikimybė yra, jeigu pasižiūrėt, Žemė, Marsą skiria ledų žiedas, atsiprašau, Marsą ir sekančias planetas, tai spėjama, kadangi kosmose yra pilna vandens, kad tos bakterijos yra šiaip bendra galaktinės, bendra kosminės, ir jos neneša tik tai informacijos, jos atneša tiesiog į susiformavusią kažkokią tai ten tikrą organinę sriubą, kuri kaip Žemės jūra visa buvo viena didelė organinė sriuba, vienas didelis, milžiniškas gyvas organizmas. Ir jeigu mes paimsim, man įdomiausia tai, o tai aš ląstelę parodysiu, dar kartą, čia yra žmogaus ląstelė. Ir jeigu jūs paimsit moterišką tą ląstelę, kurioje prasideda vaikas, kiaušialąstė vadinasi, ir paimsite vyrišką ląstelę, kuri vadinasi spermatozoidas, ir palyginkit su vėl tai, ką mes matom gamtoje. Mes pamatysim, kad vyriška yra kaip kometa, kaip meteoritas, o moteriška yra kaip planeta. Ir va ta kometa, tas meteoritas apvaisina tą ląstelę. Taip kad didžiausia tikimybė, kad visos tos kometos, kurios blaškosi tarp galaktikų, tarp savo sistemų, tarp žvaigždžių ir yra panašiai kaip spermatozoidai, kurie susiformavus palankiom gyvybėm sąlygom, iš karto ją apvaisina ir gyvybę pačiom įvairiausiam formom, priklausomai nuo to lūžio taškų sudėliotų, labai gražiai ir darniai pradeda augti. Tai čia tiesiog dar kartą vat, galit pasižiūrėti visi padidinti per mikroskopą. Amžius maždaug šito meteorito yra tarp 4,5 milijardo metų, o lienos pačios. Tai yra senesnis negu kad Žemė buvo susiformavusi. Dar Žemės nebuvo, bakterijų jau buvo. Yra, nežiūrėkit į mus kaip į kažką tai tokio. Čia yra Davidas McKay'us ir Richardas Zare, kurie šitą tyrinėjo ir dabar jau oficialiai paskelbė apie Talano Hilso meteoritą 84001, kaip kad gyvybė yra senesnė negu kad mes galėjome iš viso jos turėti. Tai va, tai yra organinė sriuba, į kurią staiga iššoka tas gyvybės informacijos nešėjas. Bet kokia ta gyvybė yra priklauso nuo tos kiaušialąstės, tai yra nuo tos Žemės ląstelės. Iš tikrųjų, o taip, jeigu pasižiūrėt, po to aš papasakosiu daugiau apie vyriškus, moteriškus skirtumus. Va, gyvybės atsiradimas, jeigu žiūrėti, yra pačios seniausios olienos, kol Grenlandijoje atrastos 3,8 milijardo cirkonio kristalai. Ir Australijoje yra irgi rasta šiek tiek jaunesnių, bet ten jau randame pilną bakterijų, siano bakterijos ir panašiai. Tai jeigu žiūrėti tą vat, gyvybės formą, tai beveik 3 tos vadinamosios milijardus metų, tai buvo vienalašiai organizmai. Tai yra viena milžiniška sriuba. Jeigu pasižiūrėsit, kas mes esam taip pat viena milžiniška sriuba, susidedanti iš 50 trilijonų vienalašių ląstelių. Tu susidedi iš tokių pat drožlių, iš tokių pat vienalašių organizmų, kokia buvo visa Žemė. Kažkada tai. Viena. Ir tu esi tiesiog ties pirmieji daugialašiai organizmai prasidėjo prieš maždaug 700 milijonų metų. Tai beveik 3 milijardus metų visa Žemė sudarė vieną gyvą kažkokį tai organizmą, kaip vieną gyvą ląstelę, kuri susidėjo iš tos daugybės, kaip tu susidedi šiandien. Ir tik tai prieš 600 milijonų metų grubiai tos daugialastės pradėjo burtis į kažkokias tai grupės, kolonijas. Ir va taip atsirado iš karto rūšis, prokaritai, eukaritai, bakterijos, archėjas, visokie grybeliai ir panašiai. Bet man įdomiausia tai, kad bakterija visą laiką yra RNR, jinai neneša. O va ta sriuba, ta gyvybė yra DNR, turi savyje. RNR ateina iš kosmoso, o DNR susiformuoja pagal tai, kokios yra aplinkybės būtent šitam konkrečiam taške. Ir jeigu bus kažkur tai kažkokia kita gyvybės forma, tai
tas RNR bus tas pats, kurį mes turėjom, o DNR gali būti visiškai sunkiai suvokiamas ir įsivaizduojamas. Ta vat tikrovė, kurią, sakykime, piešiame kaip baigtinės figūros, kaip sakiau, sakykime, trikampis, kvadratas, jisai atsako į žmonių poreikius tam tikrais laikotarpiais, nes ideologija arba pasaulėžiūra yra sąvokų rinkinys, kuris padeda žmogui išgyventi ir išlaikyti santykį su tikrove, netitrūkti nuo jos. Ir tai yra kintamasis priklausomai nuo tų lūžio taškų. Tai nėra absoliutas, todėl kad jeigu tu pasiemi didžiausia bėda, kad tos ideologijos, tie matematinės tikrovės vaizdiniai, kurie padeda mums interpretuoti tą tikrąją tikrovę, kuri susideda iš medžiagos. Tai tiesiog energijos nukreipimas. Ir kažkas tai kažkurio tai laikmečių geriausiai apibendrina tos dalykus. Ir tą mes galim pavadinti Dievu savotiškai. Tas, kuris davė tą duoną, kuris maitina visus mus energetiškai. Ir mes kaip vampyrai siurbiam, geriam, kol nesuvalgom iki galo. Kol nepamatom, kad viskas baigta. Santykių su tikrove šitame pasaulėžiūroje, šito modelį nebegali būti. Ir tada tas jėgos centras, aš nežinau asmeniškai, man sunku net įsivaizduoti, nuo ko jis priklauso, bet jeigu pažiūrėsime į, kad ir tą membranų teoriją, kurią aš kalbėjau, stygų teoriją, turi būti kažkas tai, kas jas virpina, turi būti kažkas tai, kas jas veikia, nes jeigu jų neveiks, nevirpins, nebus tikrovės. Kas tai yra? Jeigu tik mes pasakom, kad tai yra Dievas, šiai dienai, vat, žiūrovai, klausytojai, aš pasakau Dievas ir pas jūs vaizdinėje jau kyla Dievas. Tuo, kad jums nupešia, kaip, tai, kaip Dievas atrodo jūsų seneliai, jūsų proseneliai, tai nėra Dievas. Tai yra tik tai vaizdinys, kuris suteikia jėgos ir galios jūsų seneliams. Tai yra praeitis. Ir va šitoj vietoj prasideda tikėjimas. Mūsų kalboj, skirtingai nuo veritas, sakykime, nuo viera, čia veritas slaviškai viera, belief, arba fight, galim netgi savotiškai, vat fight jau arčiau yra šiek tiek. Tai tikėjimas yra geriausiai apibūdinantis ir apibrėžantis Dievo kūrėją, kuris yra ir vyras, ir moteris esantis tik ėjime. Tikėjimas yra tik ėjimas. Ir tikėjimas. Žiūrėkit, imkim vandens dabar buvius. Trys buviai vandens yra. Keturi iš tikrųjų, jeigu dar vieną įvesim, aš pasakysiu. Trys vandens buviai. Pirmas buvis yra garų. Antras fizikoje yra kietasis buvis, ledo. Ir trečias tarp tų dviejų, tarp garų ir ledo, yra pats svarbiausias, kuris yra tikėjimas. Vanduo. Vanduo teka. Vanduo negali tekėti ir nieko daryti, kol jis yra kaip ledas ir kaip yra kaip garai. Tai va, tos ideologijos visos virsta vėliau anksčiau į pragarą ir į ledą. Nes tikėjimėsi tik tai tu, esantis čia ir dabar ir kuriantis tą tikrovę. Ir priklauso nuo to, kur tu žiūrėsi, tą pusę ir tekėsi. Jeigu tu žiūrėsi atgal, krisi, eisi, daužysis galvą, bus pilnas sužeidimų ir būsi labai nelaimingas. Jeigu tu žiūrėsi pirmin, tu eisi ir matysi kelią, kuris tave kelia. Link to saulės, pasaulėžiūra pas mus yra. Tikėjimas prasideda ten, kur yra saulė, pasaulėžiūra. Ten, kur saulės nėra, nėra tikėjimo, nes yra ledas arba garas. Ledas, jeigu mes paimsime mūsų patarlėse, mislėse yra pramušiai ledą, randi sidabrą, pramušiai sidabrą, randi auksą. Ledas yra kiaušinio paviršius, sidabras yra baltymas ir trinys, esmė yra auksas. Tai va čia yra ta tikrovė, iš kuri yra viščiukas. Tai va pirmas klausimas, iš tikrųjų Dievas, kai tu tampi Dievu, tu gali atsakyti šitą klausimą, kurį aš dabar užduosiu. Vat bus įdomu, gal netgi iš salės sugebės atsakyti. Kas buvo pirma? Višta ar kiaušinis? Vat atsakykit, kas žino atsakymą? Aš be abejo manau, kad yra ir man būtų labai įdomu išgirsti atsakymus, vat pavyzdžiui, jūsų į šitą klausimą. Nes čia iš karto mes suprasim, kas yra Dievas. Ne, ne, tiesiog gal aš, palaukit, prieš jeigu jūs neturi, tai gal kažkas tai turi atsakymą. Mhm. Gali Dievas sukurti tokį sunkų akmenį, kurio pats nepakeltų?
Tai gerai, turim šiandien dabar išeina, padalinkim du klausimus turim. Ar gali Dievas turim du skirtingus klausimus. Ne, dabar tada jūs uždavėt klausimą, kadangi laiko neįsitem, turim du skirtingus klausimus. Jo, ir pabandykite juos abudu atsakyti tiek žiūrovai, tiek klausytojai. Pirmas klausimas, kas buvo pirma višta ar kiaušinis, ir antras, ar gali Dievas sukurti tokį sunkų akmenį, kad pats nepakelt. Vat kas turit atsakymus į šitokius klausimus? Ar yra čia sąlyje kas nors? Taip. Tai va, prašom. Gal dar turit kas nors atsakymą? Jo, kas dar turit atsakymą? Būtų Pagalvokit, vat atsakykit. Gal turi dar kažkas tai atsakymą? Turi dar? Aš tik tai žinau to žmogaus, kuris uždavė tą klausimą atsakymą. Nes kai klausi, dažniausiai turi turėti atsakymą. Tai aš žinau to žmogaus, kuris sukūrė šitą klausimą, atsakymą į tą, ką aš uždaviau. Kas buvo pirma, višta ar kiaušinis. Aš turiu atsakymą to žmogaus, kuris sukūrė šitą klausimą. Aš jo neįvardinsiu, kas domisi, filosofija, viskom kitkom, religija, gali pažiūrėti. Ir jo atsakymas labai paprastas buvo. Irgi vienas žodis. Viskas į vieną žodį, kaip ir visose turi tilpti išmintingose atsakymą. Mintis. To žmogaus, kuris sukūrė šitą klausimą, atsakymas yra mintis. Tiesiog, ką aš dar pasakysiu, kad dabar iš tų atsakymų mes matome tiesiog pasaulėžiūras, kur iš to kampo tu pasaulį matysi šitaip, iš to kampo tu matysi šitaip, iš to kampo arba iš tos figūros tu matysi tik tai ir viso kito nematysi. Ir va to į sąveikoj visų šitų taškų gimsta tikrovė. Ir ta tikrovė, kuri labai man vėl lietuvių pasaka labai įspūdinga, toje, kad jinai atsako į tam tikrus būties klausimus, svarbiausias, galbūt čia į tą, ar gali Dievas sukurti tokį akmenį, kad ne pats nepaneštų. Tai yra pasaka apie senelį ropę. Kai paskutinis, tai yra pelytė, pribėgus, ištraukia visi ten. Ten yra keli veikėjai, kurie yra skirtingi požiūriai į tikrovę, kurie yra skirtingi santykiai žmogaus ir su pačiu savim ir su tikrove. Ir pats žodis tikrove, rove ir išrove yra veiksmas, su kuriuo tu gali keisti tikrovę. Dievas keičia tikrovę ir kurėje. Ne Dievas miega. Ir va tas žmogus, kuris uždavė tą klausimą, jis pasakė, kai aš tyliu, mano protas miega, kai aš prabylu, mano protas pabunda. Yra tokie dalykai, kad mintis savotiškai yra tas kuriamasis, tas matematinis pasaulis, jeigu pasižiūrėsim. Iš kur tos mintis ateina? Be abejo, iš to grojėjo kažkokio tai. Tu esi taip pat grojėjas. Lygiai toks pat kaip ir blusa. Ir Dievą mes sukuriam pagal savo atvaizdą. Toje, kad apibrėžime jūsų galvoje iškilo Dievas tėvas, tai yra baigtinis nebe Dievas. Toje, kad kai tu gali apibrėžti, kas yra Dievas, tai tampa nebe Dievas. Jo, todėl, kad, sakau, atsakė į klausimą Dievas, tu gali apibrėžęs, kas tai yra Dievas, tu gali atsakyti šitą klausimą. Bet kai tu apibrėži Dievą, tu prarandi Dievą. Tai vat, etimologiškai, pagal kilmę, teos yra tėvas, davėjas. Ir kadangi mūsų pasaulėžiūra labai skiriasi nuo kitų, jinai buvo stebėjimas gamtos, aš po to pasakosiu antroji dalyje apie pasaulėžiūros kitimus. Ir vat ta, kadangi mūsų buvo viskas surišta su gamta, su stebėjimu gamtos, beje žodis... Visų, taip.
Aš turėjau omeny, visiškai pritariu. Taip, per gamtos mes nieko neturim ir neturėsim. Ir vat kas yra? Tai vat stepėdami tie žmonės ir sukūrė tą vaizdą, kad dangus, kuriame yra kaip vyriškas, kuris dengia, žemė, kuri yra motina, į kurią krenta sėkla. Ir krenta jinai per kūną. Per kūnas yra tai, per ką ateina gyvata. Per kūną ateina gyvata. Tai po to aš eisiu ir tik tai taip stebėdami, vat mūsų kalba, kadangi jinai išliko mažiausiai paliesta abstrakčių filosofinių kalbų, kurios kalba apie matematinę galimybę, tai šiuo atveju graikų, egiptiečių, kitų tautų, ne tai, kad tautų, aš kalbu apie pačią kalbą kaip operacinę sistemą. Kalba yra kaip ir kompiuteriuose. Jeigu kas domisi čia, aš nežinau, dabar man tai paprastai skamba, kadangi aš tom domiuosi. Tai yra, kalba yra kaip veikimo galimybių pasaulis. Galimybių pasaulis. Kalba kaip veiksmas. Kuo daugiau tu nesupranti, ką tu kalbi, tuo visiškai nesupranti, ką tu darai. Ir kuo tu daugiau tarptautinių žodžių vartoji, tu nesupranti, ką tu kalbi iš viso. Tiesiog daug tarptautinių žodžių vartoja labai neišsilavinę žmonės iš tikrųjų. Todėl, kad jie savo neišsilavinimą slepo už pompastikos, už pompos, kuri tik tai oro tuščio burbulas putimas, jo, ten nieko nėra, ten nėra veiksmo. Todėl, kad ir tada tam veiksmui reikia 50 knygų, kad tu paaiškintum. O dabar dangus, žemė, per kūną. Susidėlioji ir kai tu tą supranti, tu tampi kurėjų, su kurija pasaulyje, kuris ledą ar begarą verčia į vandenį, tikėjime. Mūsų kalba yra operacinė sistema, kuri, aš po to tos kalbus antroji daly perkelsiu dalykus, bet tai yra, sakau, kvantinė fizika, kuri, kodėl fizikai yra dažniausiai labai tokie blaivų žmonės savotiškai, to, kad jie tyrinėja tikrovę, jie stebi tai, ką daro paprastas žmogus kaime, nesvarbu, kurioje valstybėje, jis yra lygiai tokio pat lygio fizikas, kaip ir koks Einšteinas. Kad jis stebi gamtą ir tą stebėjimą, tą nuostabą, perkelia į stebuklą, išaugindamas vištą. Arba vaiką. Arba išaugindamas vaikus mokyklai. Arba dar kažkur tai. Palaukit, tada gal jūs pirma. Iš tikrųjų, dar labai pamatyti, pažiūrėti filmais, nėra naujas angliškas filmas, but do we know? O, čia senas jau. Ką po šims pipkių mes žinom, vadin, išversi. Šiaip, ką po šims per kūnų mes žinom, taip reikėtų versti. Tai būtent apie kvantinę fiziką, ten kalba rašytojai, mokslininkai, filosofai, kaip mokslas per fiziką bando paaiškinti dieviškumo buvimą, energijos, kas yra dar keliau, kas yra dar keliau. Čia trečioji paskaitoj, iš esmės, va tai, ką jūs dabar pasakėt, visa trečia paskaita bus vien tam skirta. Būtent trečia paskaita. Apie ideologiją kaip operacinę sistemą, kurioje veikia žmogus kaip kūrėjas. Arba ideologinę sistemą kaip operacinę sistemą, kurioje žmogus veikia kaip zombis. Ir, pavyzdžiui, mokytojas pasako, sutikai būdą užmušti. Taip. Numarink. Labai gražiai yra apibūdinęs tos dalykus. Ištartas žodis, tai ne pas begalinis žodis, sakykime, yra savo mokytojai. Tai žodis įklydai. Tai va, netgi mūsų, jeigu paimsim, kaip aš sakiau, tas va, nu, užmušk, mes palikim tą šitą žodį ramybėj, paimkim mirtis geriau. Jo, kadangi yra, aš po to paaiškinsiu apie mūsų pasaulėžiūrą, čia antroji daly, tai yra gyvata ir mirtis. Mirtis, tai yra statybinė medžiaga. Mes gyvenam iš mirties visi. Tu įkvėpėjai šią dieną į akimirką, tu tiek bakterijų suvalgiai, vargšelių. Tu įkvėpėjai oro vien, tu tiek jų padarėjai savo kūno dalim. Aš kalbu apie bakterijas, apie gyvus organizmus, kuriuos mes dabar valgom. Taip, tu paėmėjai duoną, tu suvalgiai tiek daug ląstelių. Tu paėmėjai bandelę, tu paėmėjai pieną, tu paėmėjai mėsos, tu paėmėjai dar kažką, tu valgai. Mes valgom mirtimi. Mes imam tai, kas yra irtis ir paverčiam tai, kas yra gyvata. Tai va tas užmušti yra suvokti, kad viskas yra išskaidoma.
Science netgi yra išskaidyti. Žodžius etimologija yra skaidyti. Suskaldyta tikrovė, išdarinėta. Tai reikia mums iš esmės pradžiai pažinti save kažkiek tai pačius, kas aš esu. O kai tu jau pažįsti, kad tai yra kaip mašina, kurią tu vairuoji, tai tada visiškai kitaip. Tai va, kaip atrodo tas vienalastis, ta lastelė, iš kurių mes visi susidedam, aš tiesiog noriu parodyti dabar, kaip jinai atrodo, ta lastelė. Iš 50 maždaug trilijonų tų lastelių mes susidedam, grįžtam į pasaulį, irgi tikrovas. Čia yra lastelė, senelė, membrana, kurioje yra saugoma vidui DNR, kuris yra fabrikas visos statybinės medžiagos. Kuri beje su kuriuo eina taip pat. Ir ten yra proteinų gamykla, milžiniška, fabrikas, kuriame viskas gaminama, kas jums reikalinga ir neatsitiktinai beje gaminama. Ir tai vadinama transkripcija, ta gamyba. Kuri duoda ląstelį informaciją, kokiu proteinu reikia, tada instrukcijos perkeliamos į RNR tokią tam tikrą grandinę ir iš RNR tiesiog jau važiuoja ta, iš DNR, išsiskiria ta RNR ląstelė. Ir tai... Ir tada branduolyje jau vyksta ta branduolinė reakcija, kuri sugeneruoja visus tos reikalingus rūgštis, medžiagas jums. Ir ribosomą perkeliamą ir iš ten išverčiama į tas medžiagas cheminės, kurių mums reikia. Kurios smegenis, iš esmės. Ir tada amino rūgštis yra gaminamas. Ir žiūrėkit, kaip viskas vyksta, ar ne? Nesąmoningam organizme, ląsteliai. Ir tada proteinų gamiklėlė tokia pasileidžia. Užsakymas duotas, fabrikėlis įsijungia ir išvažiuoja viskas surinkta. Į kepyklą tokią. Ir tada tam toj kepimo kepyklėlį, taip vadinamai, sakykime, su pavidalinama forma, tam organui, tam tikram darbui pagal formą, nes pagal formą priema, po to ir išsiunčiama iš tos lastelės, pamatysit. Išvažiuoja ir viskas susiranda savo vietą. Taip jūsų kūnas veikia. Proteinas. Jo, ir tada yra nuvedama į tiesiogiai tą vietą, kur reikia, kur iššaukia. Ot, yra DNR, kuri iš esmės yra kažkoks tai, jeigu pasižiūrėt, energetinė informacija, kuri manipuliuoja medžiaga tavo kūnu. Bet tai yra ląstelio pagrindas. Ir pagrinde tai yra be abejo chromosomos. Ir va čia vat kaip atrodo ta ląstelė. Ir įdomiausia tai, kad gyvybė pas mus, kaip sakiau, yra grinai DNR pagrindu, bet RNR ją įtakoja. Jo. Tai va, jeigu pasižiūrėsim, pati ląstelė turi tokias antenėlės ir receptorius, priemėjus, proteino ir panašiai. Tai žmogiškosios genomos projektas buvo tikslas išsiaiškinti žmogaus gimtį ir išsiaiškinti žmogaus visą tą sudėtingumą ir už ką atsakingos yra chromosomos. Tai va dabar einam į ląstelę. Į ląstelės, pavyzdžiui, jeigu paimčiau tave, Jūs save. Tai kiekvienas mes esame maždaug nuo 50 iki 100 trilijonų vienalašių ląstelių.
Nuo 50 iki 100 trilijonų vienalašių ląstelių. Pamenat, ar ne, tą paukščių tako galaktiką, kuris susideda panašiai iš tiek žvaigždžių. Ir dabar, jeigu vieną paimsime eritrocitą, kraujo ląstelę, kuri pernešinėja va tavo degonį visokį ir kitokias medžiagas tenai. Tai jinai susideda, paskaičiavo, iš kiek molekulių susideda. Tai jinai susideda iš 280 milijonų hemoglobino molekulių. Vienas eritrocitas, 280 milijonų hemoglobino molekulių. Sunkiai įsivaizduojami skaičiai. Bet tai viskas telpa į vieną ląstelę. Jo, ir sunkiai įsivaizduojami skaičiai, 500 trilijonų, bet tai esat jūs, esu aš. Ir tu esi nekas kita kaip tokios ląstelių telkinys, junginys, kurios iš amžių amžius iš esmės beveik tos pačios. Jeigu pasižiūrėti. Jeigu paimsi medžio ląstelę, paimkit žmogaus tam tikram lygiai, jūs pamatysit, kad tai tos pačios ląstelės. Jo, nekalbant apie atomus, kurie visiškai tą patį. Yra tik tai skirtingi pavidalai, skirtingi forma, pavidalas, kuris tą tikrovę atspindi. Aš dažnai sakau, kad mes esame mėnulio atspindys vandens paviršyje. Ar be saulės atspindys mėnulyje. Kad iš tikrųjų mes save atspindim šitam paviršyje tų ląstelių telkinių. Nes pasižiūrėkim, jūs prasidėjot vat, iš vienos ląstelės, kuri yra mama, sudėtinga tok, ir vieno paprasto tokio vyriškio, trkšt, ten šoko ir brž. Iš dviejų kažkokių tai vienalašių ląstelių, šiandien esam tarp 50 ir 100 trilijonų vienalašių telkinys. Ir vieną gražią dieną mes tą telkinį atleisim iš darbo, kuris bus vėl kažkieno tai kito mėnulio atspindys vandens paviršyje. Arba saulės atspindys mėnulį. Ir įdomiausia tai, kad jeigu mes paimsim kiekvieną jų, kaip matėt filme trumpame, jos turi sąmoningumą. Kiekvieną iš jų priema užsakymą, atlieka kažkokį tai darbą, yra atsiskaitimą gauna, patvirtinimą, jeigu jinai neatsiskaito ir nedirba, ją pašalina tiesiog, iš darbo atleidžia ir panašiai. Tai yra sąmoningų organizmų telkinys. Ir dabar vėl labai paprasta, pažiūrėkit, tie sąmoningi organizmai pas vieną šaukia, skrandė ten susitelkia, duok mums maisto, duok mums maisto. Pas kitą gali šaukti šitos ląstelės, duok mums knygų, duok mums knygų. Duok mums pokalbių, duok mums pokalbių. Pas kitą, duok mums vaizdo. Dar kitos susitelkusios ląstelės gali šaukti, noriu daugintis, duok man galimybę daugintis. Viskas yra šičia surašyta. Ir jeigu pagalvosi, kiekvienas atskiras organas, kiekviena dalis, jinai atlieka savo veiksmą, savo darbą. Ir jeigu tai pagalvojus, teoriškai turėtų kiekvieną jų ir išsivaikščioti. Nes kiekvieno jų turi savo tikslą. Bet kaip įdomiausia, kad visa tai yra sujungta į vieną sąmoningą bendruomenę. Ir va tas, kas sujungia, esi tu. Tu nesi kepenis, tu nesi inkstai, tu nesi galva, tu nesi ranka, bet tai esi tu. Tu esi atspindys savo žemėje per visus tos vienalašius, kuriuos tu pats sutelkiai, kuriuo tos juos visus sujungiai ir tu save atspindi, retransiliuoji. Man geriau patinka atspindys, spindulys, saulės spindulys esi. Tai dabar pasižiūrėkime, šaukia. Vieni nori eiti į kiną, kiti nori eiti pas vaikinų, pas merginų, treti nori eiti į biblioteką, ketvirti nori eiti į politiką, septinti nori eiti dar. Ir vyksta chaosas iš tikrųjų, šičia, kūne. Ir va tu kaip dirigentas išeini prieš tą chaosą ir sakai, dabar dauginsimės, dabar protą lavinsim, dabar valgysim, dabar ką ir padarėm per pertrauką, dabar darysim tą. Tu esi šeimininkas, vairuotojas šitos mašinos, kuris susideda iš 50 trilijonų mažų mašinėlių, kurios sąmoningai susitelkusios į vieną šitą kūną. Ir įdomiausia tai, kad ląstelės yra, kiekviena ląstelė turi proteino antenėlės. Receptoriai dar kitaip vadinamieji. Ir vienas iš didžiausių paradoksų, kai dado persodinimą organų, kepenis, sakykime, persodina į kitą žmogų, arba inkstus,
arba širdį ir panašiai, žiūri, iš tikrųjų tas antenėlės užmuša. To, kad jeigu antenėlės yra skirtingos, įvyksta atmetimo reakcija. Jeigu antenėlės panašios, tada galima jas persodinti. O dabar pats įdomiausias dalykas, kai persodina širdį, kai persodina kepenis ar dar kažką, tai žmonės pradeda turėti to ir žmogaus savybės ir sapnus įskaitant matyti. Tai yra, kad mes save perdodom į tas antenėlės. Mes retransiliuojam save iš išorės. Tai, ką jūs matote, iš tikrųjų yra atspindys. Kuris, kaip mobilus telefonas, sakykime, neturiu jo čia, bet įsivaizduokit, va, kas yra svarbiau, mobilus telefonas ar signalas, kuris ateina į telefoną, išsiuntėjo. Signalas yra svarbiausia, mobilų telefoną, hop, iPhone'ą turi, hop, Nokia, hop, ten Microsoft ir kitokį turi, modelį. Jos gali keisti, signalas vis ateina. Tai va, iš esmės, pagal šitą standartinį mokslui priimtą aiškinimą, ląstelės turi receptorius, proteininės antenėlės, į kurias tu save retransiliuoji, perdadi, kaip signalas į mobilų telefoną. Ir logiškai ganas, kad tu esi išoriai. Pagal visus mokslinius dalykus. Ir kas tas, kuris save retransiliuoja? Va tai mano supratimu ir yra tu, tas mokslinė kalba galim pavadinti kvantinis elektromagnetinis laukas, pasakų kalba gali pavadinti deivę dievas ir dar panašiai ir panašiai ant pavadinimų. Bet tai yra kaip sukūrys, kuris didėja ir kinta, remiantis tos chaoso teorijos, lūžio taškais, kuris vis sudėtingėja. Ir vis plečiasi, ir vis kinta. Ir va tą tikrovę, kurią jūs matėt, kaip pačioje pradžioje rodžiau garsas, perkeičia medžiagą ir jin vis sudėtingėja. Pažiūrėkite, jeigu pačioje pradžioje buvo viena milžiniška sriuba, kur ten viena gyvybė, visa žemė buvo kaip viena gyvybė, mes dabar turim visą žemę kaip daug gyvybių. Ir tik sąmonės optinė apgaulė, kad mes esam atskirybės. Iš tikrųjų, mes sudarome tą patį kepenis, inkstus, plaučius, kaip po tautos, kaip valstybės, kaip po bendrai žmonės. Mes visi esam ir atliekam savo darbą, įskaitant žmonijai yra tik tai viena, tam didžiuliam gyvybės voratinklyje viena gyja. Grybų pasaulis, bakterijų pasaulis, sakykime, žinduolių vėl visokių tenai, roplių tenai ir panašiai pasaulis. Ir mes esam tik tai viena gyja persipinus šitame milžiniškame voratinklyje. Ir kas vyksta? Mes keičiamės. Mes keičiamės ir atliekam darbą. Aš dažnai galvoju, koks žmonijos darbas? Ir aš taip dažnai kartais pamastau, kad to eritrocito darbas ir yra. Mes iš esmės paimam tą deguonės lastelį ir nešiojam po visą organizmą. Nešiojam bakterijas po visą šitą. Mes darom tai nesąmoningai ir mums tai atrodo, kad mes labai sąmoningai darom. Iš tikrųjų, mes esam vienas iš sąmoningų savo darbo atlikėjų, visiškai nesąmoningai tai darydami. Nes viskas persipinė ir viskas surišta. Ir sakau, kaip paradoksaliai neskambėtų, mes save visą laiką retransiliuojame, kaip tos stygos. Tu moki su smuiku groti, tai tu su smuiku grosi, tu moki groti su kontrabosas, su violončelė, tu moki su būgnais ir tai yra vis skirtingos gyvybės formos. Mes esam tik tai viena iš mažyčių kažkokių tai gyvybės dalelių. Ir ta dalelė ir yra DNR. Ta informacija DNR laiko apie tai, kur tavo rankos, kur tavo kojos, kur tavo akis. Ir tai tavo akis yra bakterijų telkinys, vienalašių organizmų. Tavo pažastis yra bakterijų telkinys, kaip ir visa kita. Tavo virškinimo traktą, išėmus visą tavo virškinimo taką, vadinama, jisai be tavęs gali ko puikiausiai dėjai burnai ir valgo ir ten viską atlieka visą funkciją toliau be žmogaus. Mediciniškai. Jis gali funkcionuoti. Ir pažiūrėkit, netgi gaidžiai galvą nukerta, jis ko puikiausiai toliau gali gyventi. Yra netgi mokslinių faktų, kur išgyveno kelerius metus, nukirsta galvą gaidys, pildavo tiesiog grūdus per tą viršų ir jisai toliau gyveno. Tai ir daug kas, ypač kaimai, tą žino fenomeną tokį, kad ir be galvos galim gyventi. Aš dažnai į gatvę išeinu irgi tą patį pamatau. Ypač per televizorių pas mus dažnai tokius rodo.
Ir po to visi pradeda sekti lygiai taip pat ir galvoja, kodėl nesiseka. Nes seka. Nesėkme ir nesiseka. Tai va, visa šita chora, visa šitas lastelės valdo kažkokie tai neuronai, kažkoks tai elektros signalas, kuris ateina, perdada ir visą laiką mes manėm, kad tai yra pats sudėtingiausias organizmas. Žmogus yra viršūnė viso ko išsivystimo šitoj gyvybei. Sudėtingesnio ir protingesnio organizmo nėra, kaip mes. Šitas moksle kalbama ir teigiama. Ir buvo genomos projektas, kuris nuo spalio 1990 ir 2003 baigtas, bet jis vis toliau vyksta, pabandė nustatyti, kiek genų, kurie atsakingi už tave, kaip tu atrodai, mes turim. Koks mūsų genomos dydis? Tai yra, genoma apsprendžia kompleksiškumą, sudėtingumą to organizmo, kuris veikia gyvojai tikroviai. Ir nustatė, jeigu mes buvom pastatyti grandiniai aukščiausiai, ten vos ne iki 100 000 genų ir panašiai, tai po šito projekto paskelbimo rezultato apie tą projektą nieks nebekalba jau, jeigu pastebėjot. Jeigu iš pradžių kalbėjo, dabar staiga nieks apie genomos projektą nebekalba. Tai kad nustatė, kad, sakykime, mus buvo maždaug prie pelių priskyrę. Maždaug. Pelės, berods, genoma buvo apie 35 000 ir panašiai. Bet pasirodo, kad ryžiaus, pavyzdžiui, genoma yra 50 000 genų poro. Sakykime, ten tokio augalo 26 000. Tai va, mes turime maždaug tarp 20 000 ir 25 000 genų. Mes esam, artimiausias mums organizmas yra iš 1000 maždaug ląstelių kirminas. Na, tai vienas iš pačių primityviausių amebos ląstelė, amebos, ameba dubija, turi maždaug apytiksliai. Čia netgi netelpa porų skaičius, kiek maždaug virš milijonų, jo, 600-700 000 milijonų. Ameba yra vienas iš sudėtingiausių organizmų pasaulyje, šitoj žemės rutulį. Pelė, mes nukritom, jeigu čia buvom labai aukštai, tai mes nukritom į musių ir kirminų lygį. Pagal savo genomo skaičių, genų skaičių. Ir va šitas sudėtingas organizmas pasirodo, kad yra visgi mažiausiai sudėtingas. Ir buvo ilgai teigiama, kad genai mus valdo. Kad genai mus valdo. Nu, kokia tavo genetika, taip tu ir atrodysi. Jeigu tavo genetika bloga, tai tu niekam tikės visą likusį gyvenimą. Ir buvo dar iki to dėta, kad maždaug vos nesmegenų funkcija genai atlieka. Iš tikrųjų buvo pabandyta išimti genus ir ląstelė išėmus genus, ko puikiausiai gyvena savo toliau, atlieka visą savo darbą, funkcijas, tik tai vienintelio, ko jis daro, nebesidaugina. Reprodukuoja, nebe atstato tų sugriuvusių dalių. Išeina, kad genas yra kaip brėžinys, pagal kurį galima panaudoti tas medžiagas. Bet naudojame mes jos iš išorės per tas ląstelės. Priemi signalą ir pagal tai tu save kuri. Ir geriausiai genetikos mokslas buvo paverstas į epigenetikos mokslą. Tai yra virš genų. Tai yra tas, kas valdo genus. Ne tave genai valdo, bet tu genus valdai. Pasirodo. Tu valdai savo genus. Dabar keletą tokių pavyzdžių. Statybinė medžiaga yra, ypač vaikystėje, pati pradžia, yra kamieninės ląstelės. Vadinamas, iš jų viskas ir prasideda. Iš tų kamieninių ląstelių, iš kurių išsivysto oda, iš kurių išsivysto smegenys ir visa kita. Pasirodo, tas ląstelės mes turim visą laiką. Nebūtinai jas imti ir auginti netgi kažkur, tai mes jas turim. Ir yra keletą labai įdomių pavyzdžių. Mokslininkai studijavo stebuklus. Ne, stebuklų nenori išbraukti, bet tiesiog papasakosi tam tikrus dalykus, kurie atrodo kaip išskirtiniai, bet iš tikrųjų yra įprasti kiekvienam besiklausančiam, kiekvienam bežiūrinčiam. Įprasti. Tai yra įprasta mums. Tai yra įgimta. Tai, kad turim visi kamienės ląstelės, turim genus. Tai ką nustatė? Pasižiūrėjo tam Pranciškų, kuris turėjo stigmas.
Liktai stigmos turėjo ten vienas, ne, du, trys kojose ir teoriškai turėjo penktą atsidaryti stigmą, nes dar širdis perdurta. Bet kažkaip tai ta stigma neatsidarė. Jeigu žiūrėti vėl tam Meksikoje, dar kitose, irgi buvo tie vadinami stigmatai, tai mokslininkai pradėjo tyrinėti, nustatė, kad tas paveikslėlis, kurį jie žiūrėjo, yra būtent tas atvaizdas, kurį jie sukūrė savo galvoj, kurį jie ir ką jie pradėjo retransiliuoti. Jie pradėjo retransiliuoti tą asmenybę per save. Ir tos, bet tai ne jie. Tai yra tas, ta mintis, su kuria jie susitapatino, pradėjo save tiesiog tik tai perteiktinėti. Ir todėl atsidarė tie dalykai, kuriuos jas matė. Ir tai moksliniam pasaulyje vadinamas labai įdomus dalykas – placebo. Tai yra tikėjimo faktorius. Tai yra įtikėjimo faktorius. Ir dabar žiūrėkite streso atvejais, pažiūrėkite va to stipraus tikėjimo atvejais. Kiek daug pasveikimų, kiek daug išgyjimų mes randam. Tai vat statistiškai 60% vaistų yra placebo. Tu skaitai receptą, tu skaitai, kaip tas vaistas veikia ir tu pradedi sveikti. 60% vaistų yra placebo. Yra tik tikėjai. Nebūtina vaisto pirkti, kartais užtenka tiesiog psichologiškai pasižiūrėti, nusipirkti tą instrukciją, perskaityti, išgerti stiklinę vandens ir pasižiūrėti, kaip, tai, kaip tu sveiksti. Arba nueit pas gydytoją ir jau žiūrėkit, kiek daug pasveiksta pas gydytoją eidami. Tai aš toliau eisiu. Jo, tai vat yra, kad mes turime vaizdą ir tas vaizdas kuria mus. Ir pažiūrėkim, kokius vaizdus pas mus valstybėje, sakykime, ir ne tik mūsų, yra retransliuojami per tą informacijas kanalus, informacijas priemonės. Informacija yra nekas kita kaip informa. Informa. In kryptis, o forma pavidalas. Į kokį pavidalą mus patalpina? Ir jūs gražiai matote, kaip visi miršta nuo vėžio, jūs gražiai matot, kaip visi žuto, jūs gražiai matot, kaip visi pijokavo, jūs gražiai... Ir staiga tu pamatai, kad tu pats toks pat. Nu, aišku, tu jau to nebepamatai, nes tu esi suzombintas. Tu jau tampi supavidalintas. Tu, tave jau ta retransliacija atėjo ir tave atjungė ir užmušė. Tai epigenetika kalba apie tai, kad mes sąmoningai valdome savo genus. Sąmoningai. Tu turi savo sveiko, pilno žmogaus vaizdą, kurį tu sukūręs visą laiką esi. Kai tu tik tai prarandi savo vaizdą, save, tu iš karto stresai, dar kitkas, tu prarandi save. Ir tu pradedi, tavo kūnas pradeda mirti. Irti. Irtis. Prasideda irtis. Tyrė tik tai pagal Amerikos mokslininkų tyrimus, vėžinių susirgimų yra tik tai 5% genetinių. 60% yra galimybė apsisaugoti vien pakeitus aplinką. 60% yra tik tai nuo aplinkos, tik tai nuo streso. 60% vėžinių susirgimų. 5% genetinių. Ir pas mus, jeigu pasižiūrėsim, mūsų krašte tai yra ypatingai reklamuojama prekė. Visi turim, tai yra karpos, galim pasakyti, tai yra vėžinė, tik į viduinai. Visi turim, kaip ir gripo virusą. Bet tik tai tu prarasdama save, tu pradedi mirti. Ir iš tikrųjų, tu turi save atrasti ir vat pavyzdys to savęs atradimo yra labai geras moteris. Pažiūrėkite, mes kadangi aš apie vyrus šiek tiek daugiau papasakosiu, to jau netrukus. Tai moteris, pažiūrėkit, jinai draugauja su vyru, sakykim, su vaikinu kažkokiu tai. Ir staiga atsitinka, nu, tuš, išsiskrėja, ten draugavo, dar kažką. Tai. Ir jeigu tai jinai palieka, tai dažniausiai pas vyra prasideda depresija, stresavimai visokie, jisai užsidaro ir pamažu, bet užtikrintai pasineria į mirties liūną, kuriame jam visas detalės, visas protas tenai pamažu atsijunginėja ir jis pradeda irti ten savo uždaram burbulę. Bet ką moteris daro? Jinai susikūrė naują įvaizdį savo. Plaukus vietoj geltonų pasidaro jodai, vietoj žalių raudonai. Auskarus gali visiškai kitus, rūbus spalva gali pasikeisti. Jis gali viską pasikeisti ir tada įeina ir jinai viskas. Pas ją viskas perkeista, jinai kita žmogus ir visos draugai, o kaip tu pasi... Ir tai yra įprasta moterims. Pažiūrėkit, kaip spalvų plaukų spalva pas jas keičiasi dažnai.
Tai kad jis keičia save. Tai po to aš papasakosiu, kodėl tai. Nes mes vyrai esam labai primityvus, o moteris labai sudėtingas organizmas. Todėl jos tikslas išgyventi yra bet kokiomis kainomis ir mes iš to galim tik mokytis. Kaip vyrai. Tai aš po to prieisiu prie šitą. Bet ką aš noriu pasakyti, kad, žiūrėkit, tu turi savo nesveiką vaizdą, kuriam nesiseka, kuriam viskas sugriuvė, nelaimės, visa kita. Ir tu, kaip paukštį, žiūri atgal ir tu galvoji, nu, aš skrisiu dabar. Tarkšti sieną tik tai ir gulėjau tenai kojas užvertęs. Čia vyrų dažniausiai pasaulis vis bando susigražinti ateitį ir žiūrėti atgal. Paukštis niekada nežiūri atgal, kai skrenda. Paukštis pradėjęs skristi žiūri į priekį. Tai vat, jūs turi kurti ateitis, ne praeitis, o ateitis. Tu save retransliuoji iš ateities. Ir kai tu pradedi save retransliuoti iš praeities, tu iš tikrųjų pradedi irti, mirti. Nes praeitie yra mirtis. Tai yra praeitis. Tai yra, nu, viskas, to nebėra, tas jau mirė. Bet ateitis yra viskas. Ir vat, kai tu save pamatai, aš visą laiką sakau, prisimink ateitį. Prisimink ateitį. Išmok prisiminti ne praeitį, bet prisimink ateitį. Prisimink ateitį. Yra labai svarbu. Ir tada tu kontroliuosi, valdysi savo genus. Ir tada nebus tos asmenybės susidvejinimo. Ir tuo būdu yra pagrįsta labai daug gydymo būdų dabar naujų, nes nustatė, kad tų cheminių vaistų didžiąją dalim beveik 60% jau nereikia. Ir todėl placebo efekto beveik niekas moksliškai net netiria, nes pasirodo vaistų nereikia. Vaistai veikia, pavyzdžiui, Prozaką ištyrė, nustatė, kad tai yra cukraus tabletė. Kanados mokslininkai. Ir viskas veikimo efektas Prozako buvo receptas. Ir geri pinigai už tą cukraus tabletę. Su floro, ar kokio ten pagrindinio floro privarė, kuris užslopina tenai, užkiša kraujagėžės, nu ir viskas. Tai va, šito būdu buvo paremtas mokslas psychi, holografinis, holografinis repaterningas, holografinis perkeitimas, taip sakykim. Tai yra vaizdinis perkeitimas. Tu gali nusipiešti savo vaizdą sėkmingo, sveiko žmogaus. Įeini ir kas keiščiausia, yra įmanoma net iš kamieninių laistelių atstatyti rankas, išaugina, išauga rankos. Iš tikrųjų, vat, kas skailausas ir žiūri per internetą, galės pasižiūrėti ir paieškoti. Taip, tas stebuklas yra įprasta žmogaus savybė. Naudot kamieninės lasteles, atkuriant savo sveiką atvaizdą. Nereikia net pirkti kamieninių lastelių, mes jas turim. O kadangi genai yra tie, kurie laiko informaciją, kaip tu atrodai, statybinė medžiaga, tu sugrįžęs į save visą laiką, kaip Dievas gali save keisti. Šitame vandens paviršyje, kaip mėnulio atspindys. Tu esi sveikas. Ir tu turi palikti tą savo praeitį ten. Ir kaip moteris, sakiau, nusidažo, pasikeičia, tuš, viskas. Tu esi Dievas. Dievą sukūrėm pagal savo atvaizdą. Po to tas atvaizdas dažnai mus pradeda kurti, kai mes jį susikūrėm. Tai jeigu atvaizdas tave kūrė mirusi, tai vadinasi tavo Dievas miręs. Tu turi būti gyvas, Dievi. Tai va čia yra mokslas, holografinis repaterningas, spontaneous remission. Tai yra toksai kaip akimirksnio numetimas. Pavyzdžiui, asmenybės numetimas gali netgi būti. Ir pavyzdžiui, daug kas galbūt netgi yra, kam ištekę gyvenime, patir, kad sako, tavo akis žalios, kai tavo mėlynos. Arba tavo akis rudos, kai tavo yra žalios, sakykime. Būna, ar teko kam nors taip patir, kad sako, tavo akis. Taip iš tikrųjų, tą akimirką jūsų akis kitokios buvo. Tai, kad tai yra, ką aš kalbu, tu valdai genus. Ir tuo metu tu buvai kita asmenybė, kuri valdė visą savo genetiką. Yra mašina ir yra vairuotojas. Kas svarbiau, mašina ar vairuotojas? Mašina be vairuotojo nevažiuoja. Tu esi vairuotojas šitam pasaulyje, šitam gyvenime. Ir tu vairuoji šitą mašiną. Jo, ir jeigu tavo mašina yra ledas, vanduo neteka. Jeigu yra garas, nieko taip pat nevyksta, tai yra debesis kažkas. Ne, yra tekėjimas. Ir mes jaučiam, tai yra energijos kaita su tai žmonėms susitikę, kaip viskas teka. Jeigu neteka, vadinasi, yra angliškai problema, kamštis. Yra kažkur kamštis įkaltas pas tą žmogų, kažkur tai asmenį. Ir dažniausiai mes tą bijom pripažinti. Paukšti ištraukta kamštį ir susikurk bent vaizdą tada, kur nėra tų kamščių.
vibracinė chemija. Yra nemirtingumo institutas, beje, Immortality Institute. Tai nustatė, kad žmogaus vidutinis amžius pagal ląstelių, pagal kamieninių ląstelių kiekį, pagal DNR, 250 metų. Vidutinis. Vidutinis žmogaus amžius yra 250 metų. Vidutinis. Ne, yra pasirodo, aš dabar pavardės kino neprisiminsiu, bet yra kinas, kuris išgyveno 300 metų. Vidutinis. Mažoka, žiūrint iš kurios pusės pažiūrėsit. Jeigu aš šiandien iš mūsų dienos pusės, tai 90 jau yra ohoho. Bet ką aš noriu pasakyti, kad yra, kai kas laiko tai placebinio efektų. Tai, kad mes visi žinom, kada mes mirsim. Mes visi žinom, kas mūsų laukia, kokiu požymiu, ypač moteris pradeda škotų požymiu, sulaukusios 34 metų. Ir tada stengiasi, kiek įmanoma, daugiau molekulių išorinį ten paslėpti visą tai. Kosmetika vadinasi. Apsauga, taip. Jo, bet ką aš noriu pasakyti, kad vidutinis trukmė amžiaus dažnai irgi yra mūsų operacinės kaip visuomenės sistemos išvestinė, nes mes pripratę matyti gyvenančius. O iš kitos pusės, kai tu esi ne tu, o tu esi koks nors per retransiliuotas asmo, aš nevadinu mūsų žiniasklaidą, taip sakykim, net žiniasklaidą, tai yra deformacinė erdvė. Tai yra erdvė, kuri iškreipia asmenybę, asmenis. Visa mūsų, ne informacinė erdvė mes turime, bet deformacinė. Ir vat kai tave deformuoja, išformuoja visą tą priemonę, tu tada savęs nebejauti. O kai tu savęs nebejauti, tu nebegali naudoti nei savo DNR, nei savo kamieninių ląstelių, nei nieko kito. Tu esi nuolatiniam strese ir tasai strese esantis žmogus lėtai, bet užtikrintai atidavinėja save mirčiai. Irtis. Prasideda irtis. Tik tai būdamas savimi ir tik tai atskleisdamas save kaip Deivę Dievą šitoje tikrovėje, tu gali naudoti savo galimybes ir save. Ir vienas iš paradoksaliausių dalykų atrastų tyrinėjant genomą, kad mes turim ne penkis pojūčius. Nu, penki pojūčiai, ar ne, žinot, lytėjimas, regėjimas, klausa ir panašiai. Penki. Sako, o jeigu jau šeštą, moteris dažnai turi šeštą. Intuition. Pajauta lietuviška, nebūtų turbūt. Tai pasirodo, kad ne. Mes turim apie 150 pojūčių. Apie. Šiai dienai. Šiai dienai, todėl, kad sakau, kad pas mus genetika užpildyta ne 98%, tik tai 2. Mes tik tai 2% savo genetikos išnaudojame. 98% yra tuščios. Tai yra su šitom galimybėm, kurią šiandien klausotės paskaitą, yra 150 pojūčių įjungtų. Dabar aš paaiškinsiu, kas tai ir ką tai kuntas nuočiai, ką tai reiškia. Žiūrėkit, regėjimas, klausa yra taip, kaip tu veiki tikrovėje. Per tos pojūčius mes iš tikrųjų veikiam. Ir jeigu mes 80 pojūčių per akis priemam, vadinasi per akis, mes gauname maistą. Ir tą po to, ko prisivalgom, to ir pasidarom. Ir pasižiūrėk, kokių visokių atrasi baisių dalykų pas mūsų visuomenė. Ir visi stebės, iš kur tokie baisūs dalykai, iš kur tie žudimai, iš kur dar. Todėl, kad mes maitiname tos žmonės per tos pojūčius, kad juos patenkintumėm. Ir ta deformacinė erdvė tą ir daro. Tai keletą įvardinsiu pojūčių, kuriuos jūs turite ir kurių jums tiesiog numarino jos. Dabar vat pažadinsi. Ir jūs prisiminsit, kad jūs jos visus turit. Įvardino šiai dienai 25 pojūčius iš viso. Iš turimų 150. Tai saky, aš keletą tik tai, kurios prisimenu. Tai yra erdvės pojūtis, visi turit. Laiko, šilumo šalčio ir panašiai. Galim tęsti. Mes turime daug pojūčių, radiacijos pojūčius turim. Nes tai yra ląstelės, kurios kiekvieną atlieka savo darbą, kad aš, kaip atspindys savo šitoje žemėje, veikčiau 100%. Ir kai tu tos pojūčius uždarai, tai tiek, kiek jų turi, tiek ir veiki. Telepatijos pojūtis. Tai yra minčių skaitimų. Yra įprastas, dažnai atsisukom, o, tai žiūri mus kažkas. Arba pasakiau aš tą mintį, ką tu norėjai pasakyti. Sakau, kad tai yra įgimta. Tai nieko išskirtinio, tai yra įprasti brožai.
Tik tiek, kad kai tu tai suvoki, tada tu iš to dviejų dimensijų pasaulio, tarp blogio ir gėrio, tu pereini į mažių mažiausiai trijų dimensijų pasaulio, kur tu iškyli virš to, kuris kas tave formuoja, ta asimetrinis pasaulis. Tu pakliūni į simetrišką pasaulį, kaip aš sakiau, kaip du sparnai, tu juos prisidedi. Jo, ir tada mes iš tų genetikos, kuri yra tam, kad kanalus perinkinėtumėm, tam, kad tuščius butelius neštumėm į stiklo taro supirktuvę, tam, kad keiktumėm vienas kitą, tam, kad sporto puslapius azartinius žiūrėtumėm, tam, kad, žodžiu, sirktumėm ir dar, ne, mūsų genomai yra sukurta tam, kad mes atsiskleistumėm kaip deivė, kaip dievas šitame pasaulyje, save yra transliuodami kaip mėnulis vandens paviršyje. Ir tu esi sveikas, laimingas žmogus, kuris save atskleidžia sveiką ir laimingą kitiems. Ir tada, pažiūrėkit, prasideda energijos kaita. Kamščiai išnyksta problemas. Tai, kad tu esi tu. Ir kai pasakoma, kad tu esi ne tu, vat kodėl aš kartais prieš krikščionybę, prieš budizmą pasisakau ir dar, kad žmonės tai sutapatina, jie nori būti panašus į Jėzų, jie nori būti panašus į Pranciškų, jie nori būti panašus į Budą, jie nori būti į Karlą Marksą panašus, jie nori būti panašus į kažkokį garsų sportininką arba kažkokią porno aktorę, jie nori būti panašus į tą, į tą ir tą. Bet kai tu tik tampai panašus į tą kitką, tu esi miręs. Tai mokslė vadinama šizofrenija. Tai, kad tu esi tu ir tu niekada nebūsi. Ir toks, koks esi tu, daugiau tokių pasaulių žmonių taip pat nebus. Ir tu esi nepakartojamas. O jeigu tu kartoji pakartojamą, mokslė tai vadinama šizofrenija. Tai, kad tu vietoj savęs atrandi Jėzų, vietoj savęs atrandi Budą, vietoj savęs atrandi Marksą, vietoj savęs atrandi kokio nors laikrašio žvaigždę. Ir tada tu iš karto atrandi, kad tu esi miręs. Nes tu niekada nebūsi ta žvaigždė, niekada nebūsi Marksas, niekada nesugrįši atgal į praeitį. Tu gali būti dar didesnis kūrėjas, tu gali dar daugiau tuo lūžių taškų tikrovėje sudėti. Ir tam yra genetika. Tam yra tavo ta mintis. Ir dabar trupučiuką link genetikos. Va, yra įdomus dalykas. Vieno, sakykime, iš chromosomos lastelių, ar ne, kur apibrėžia funkcijas organizmo esančių žemėje, yra vyriška ir moteriška. Moteriška yra XXX, jeigu pasižiūrėtų savo XXX, o vyriškas yra YX. Reikėjo gal ilgąją parašyti, nu, o yra ir ilgoja Y ir X, ar ne, pusę kojelės trūksta ir dvi kojelės, keturios kojelės. Tai ką aš noriu pasakyti, kad sudėtingesnio organizmo, vat iš mums žinomų formų kol kas, kaip moteris, nėra. Imkim bet kurį pasaulį, kuris dauginasi lytiniu būdu. Pats sudėtingiausias organizmas yra moteris. Paprasčiausiai paimkite tą pačią ląstelę kiaušialąstę, kuri atrodo kaip Saulės planeta. Ir paimkite tą spermatozoidą, kurį aš gaminu ir kiekvienas vyras, kuris atrodo kaip meteoritas arba kometa. Ir pažiūrėkite, taip ir skraido 250 milijonų tenai vienu metu ir vienas blaivas galbūt pasieks tikslą. Galbūt. Tai va, ką aš noriu pasakyti, nežinau kaip lietuviškai, Vernickės, tai yra jungiamasis tinklas, sakykim. Korpus kolosum. Yra 40%, tai yra jungiamasis tinklas tarp dviejų pusrutulių, kuris jungia. Pas moterų yra 40% platesnis. Tai yra du pusrutuliai, va dabar, kai aš kalbu, didžioji dalis vyrų, įskaitant ir mane patį, masto vienu pusrutuliu. Apdoroja informaciją. Moteris jūs visos apdoroja dviem pusrutuliais viską. Pas jūs tai vyksta iš karto. Jeigu paimti neuronų kiekį, tai kuris atsakingas, sakykime, už pilkąją masę smegenų, kurioje visa yra neuronų tinklas vadinamasis, ar ne, tai 15-20% pas moterų jo yra daugiau neuronų. Tai yra mąstymo, masės ir viso kito, tai kas surišta su mąstymu, pas moteris yra daugiau negu pas vyra. Toliau aš mašiau. Dar kovoti bandau. Ir žiūrėkim, daltonikai. 90% daltonikų yra vyrai. Tai yra vietoj trijų spalvų, tų pagrindinių, matai, dvi spalvas.
Mokslininkai darė tyrimus, tai yra pigmentų kiekis akyje, ar ne? Ne 3, o 2. Tai apie 25-30% moteriškos lyties asmenų kūrinių turi 4 pigmentus. Ir tai yra kaip paveiksliukė, vat holograminiam. Tu žiūri tikrovę ir tu matai 25% mažiau. Ir jeigu jau moteris sako, spalva yra tokia, viskas, taškas, taip ir yra. Todėl, kad neduota matyti krovės netgi. Matymo kampas pas moteris berods 20 laipsnių platesnis. Todėl vyrai dažnai sako, kur aš tai pasidėjau, kur mano kojinės, arba kur mano akiniai. Ir moteris sako, va čiagi. Todėl, kad kampas matymo ir vyrai nemato nejudančių dalykų. Todėl turi kažkas tai judėti. Ir kai juda, tada mato. Jeigu nejuda, dažnai nepastebi. Nes tai yra medžiotai. Moteris dažnai judančių dalykų nemato ir tą išvairavimo galim irgi pastatyti. Ir žiūrėkit, parduotuvė įbėgo, žiūri, a, tas, to, tam, iš pasiemai ir išbėga iš parduotuvės. O moteris ne, jin turi ateiti, tas toj vietai, tas toj, tas toj, tas toj, tas toj, tas toj, tas toj. Ir jinai pereina, viską atsimena, kas kurioje vietoj, ir tada išeina jau, kai viską perskaičiau. Vyrai ne, todėl, kad tai yra per sudėtinga. Smegenų tiek visų pirma nėra. Todėl ir pinigų nėra, kaip pasiekmė. Ir kas yra, kadangi moteris sukurta rūpintis gyvybė, jinai nuo pat senų laikų turi atsiminti, kur maisto kokie ištekliai padėti, kad kritiniu atveju vaikui galėtų paimti ir atnešti. Ir jinai į parduotuvę iš tikrųjų eina rūpintis vaikais. Kad jinai žinotų, kur padėtas maistas, kur padėtas tos atsa. O vyras kaip medžiotojas, jisai įbėga, žiūri, kas ten juda, a, ir dažniausiai net nei prekė žiūri, o į kitas moteris, kurios juda aplink. Jeigu pastebėsit parduotuvėje vyrus, ypač ten pas kurių kas nors juda, tai ir taip ir laksto, žinokit. Tai yra vyrų genomai. Ir dar kas įdomiausiai, čia aš daugiau nebeskaitysiu, nes man baisu, žinokit, pasidarė, kai aš pasižiūrėjau. Genetiškai moteris yra sudėtingas organizmas, užtikrinantis visą gyvybės egzistavimą ir dauginimas ir visą kitą, ir jinai tam sukurta. Vyras yra aptarnaujantis personalas. Ir įdomiausia tai, kad genetiškai mes išsivystėm iš moterų, ne moteris iš mūsų genetiškai, bet moteris vyrus išleido į tikrovę ir maždaug paskaičiavo maždaug po 150 metų, 1000 metų, teoriškai, kadangi vyksta ta genų ar atrofija tam tikra pagal programinės eilutės, vyrai kaip reiškinys iš viso nebereikalingas pasidaro. Bet maždaug 150 tūkstantmečių. Nes kas yra? Pas moterų, vat yra vienas bėda, vat tas XXX su 1000 ar ne, 6500 langų į tikrovės yra pilnas, užpildytas. 95%. 5% laisvų. Laisvos genomas ir moteris tada žiūri, kas tos 5 gali papildyti. Iš bučinio, supranta, iš kvapo pažastų, nes pagal pažastų kvapą moteris vyrą atsirenka dažniausiai. Nes po to reikės visą gyvenimą gyventi su tokiu. Bet iš tikrųjų fermonus užuodžia ir pamato, kur didžiausias genetinis skirtumas, tą vyrą ir pasiema. Ir iš tikrųjų ne vyrai renkasi moteris, bet moteris ir tą visi žino, moteris renkasi vyrus. Ir renkasi tam, kad tas 5% būtų papildytas ir pats sveikiausias, geriausias palikonis būtų. Ir jisai žinos, moteris turi žinot, kad tas rūpinsis nepabėgs kažkur pridirbęs. Todėl, kad kas, o dabar paaiškinsiu tą elgesį irgi vyrišką. Dabar 95% pas vyrų yra tuščios erdvės. 5% užpildyta pas vyrų yra 95 tuštuma. Tai yra galimybės mutacijom visom. Todėl vyrų, mutantų ir išsigimėlių daugiausiai. 90% pavyzdžiui žmogžudysčių, paimkit. Statistika. Kas padaro 90% žmogžudysčių? Vyrai. Kalėjimų. Žmogžudystės yra vyrai. Kita dalis, jeigu paimsim Alzheimeris, autizmas, pradedant Alzheimeriu, autizmu ir šizofrenija. 90% vyrai. Statistika. Jeigu paimsime tik tai 80% moterų.
Ir, žodžiu, visų tų apsigimimų ir todėl labai mažai gerų vyrų ir labai daug gerų moterų. Ir todėl vyrai laksta. Tokia labai mažai gerų vyrų ir labai daug gerų moterų. Ir todėl moteris, kadangi yra genetika, niekur jūs nuo jos nepabėgsit. Tiesiog paaiškinu priežastis. Kad jūs nepergyventumėt ir nestresuotumėt dėl kai kurių dalykų. Tiek vyrai, tiek moteris, bet pareiga be abejo užtikrinti aplinką tam vaikučiui, kuris auga, kuris bręsta tam tikroje aplinkoje ir jūs turite išleisti be abejo sveiką, pilnavertį žmogų. O žinant tas vyriškas galimybės turėti jau menį. Ypač šitam pasaulyje. Tai va čia galite susipažinti. X ir Y, nuotraukos. Atspėkit, kur moteris, kur vyras. Tas kleckas tai vyras. Aš, prašom susipažinti. Čia esu aš. O čia yra moteris. Jo, vat galit net nuotraukoje atominam lygyje pasižiūrėti, kaip atrodo vyrai ir kaip atrodot jūs. Jo, ir galit iš karto suprast, kad gyvybė, tikrovė išeina iš moteris, ne iš vyro. To pasiekoje mes matome, kad vyksta ne evoliucija, o psichoevoliucija. Tai dabar paaiškinsiu, ką tai reiškia. Paimkime žuvį, tą Colt Kitanas, kurie sakė, kad prieš 385 milijonus metų gyvavo. Ir kaip klasika, visur į vadovėlius sudėta ta žuvis, iš kurios prasidėjo visa žmonija. Beždžionės, banginiai, ropliai, gyvatės, varlės ir visa kita. Ta žuvi kaip klasika evoliucionistiniai teorijai įdėdavo į vadovėlius. Prieš 380 ir maždaug evoliuciškai prieš 60 milijonų metų išnyko. Kadangi buvau Science Nature History muziejam. Tai yra gamtos istorijos muziejus, aš tą žuvį nuotrauką šiaip mačiau. Va, jinai prašom susipažinti. Va, čia tos iškaštenos tarp 385 ir 60 milijonų. Kol 1938 metais gruodžio mėnesį vėl jos nepagavo to žuvies. Ta pati žuvis. Be pokyčių. Kaip prieš 300 milijonų metų, taip ir dabar tokia pat žuvis plaukėja prie Pietų Afrikos krantų ir prie Naujosios Zelandijos. Tam tikroji gilumoji, giluminė žuvis ir panašiai. Ir šitas medis žlunga. Dabar kitas paprastas pavyzdys, paimkim gintarą. Paimkit muselę, paimkit skruzdėlę, 65 milijonų metų senumo. Ir paimkit vat, tą inkliuzą, kurį gali lietuviai visi savo prabangą turėti ir nueikit prie skruzdėlyno arba prie odo kažkokio ir pažiūrėkit, kaip stipriai evoliucionavo šitas odas ar šita muselė. Ir jūs pamatysit, kad nieko neevoliucionavo. Tokia pat. Tai vat kas yra? Yra psicho evoliucija. To aš dabar pabandysiu, žiūriu čia, ta lenta tokia kaprizinga šiek tiek. Bet pabandysiu į žemumas eiti. Nu, negražiai, bet tiek jau to. Dabar žiūrėkite, vidutiniškas Panevėžio turbūt gyventojas, ne vidutinis, mažiausiai, turbūt bus koks metras 30. Mažiausias žmogus. 2 metrų kokių 20 bus aukščiausias Panevėžio gyventojas. Vidutinis turbūt bus apie 1,70 m, kokie 6, 8, aš nežinau, Lietuvoje 8, nežinau, kaip čia pas jūsų maistu. Bet genetika garantuoja 77, taip sakykime. 1,70 m, ar ne? 70 nerašo. Nu, 1,75 m, paimkim. Ir čia yra vidutinis gyventojų ūgis. Dabar paimkim lygiai tas, kas toliau vyksta. Šitas galim prilyginti tam tikriems žmonėms, kurie mąstė. Sakykim, taip kaip Sokratas mąstė, kad pasakė, nu visi tos jūsų skulptūros tenai prieš 370 metų maždaug prieš Kristų. Pasakė, skulptūros nėra dievai. Nėra dievai. Ir be reikalo jūs jos maitinat ir be reikalo jaunimą gadinat su kažkokiom tai moliniam iškamšom. Jį už tai nubaudė mirties bausme. Taip kaip mąstė Sokratas, tuo metu buvo vienas toje aplinkoje. Ir už tai, kadangi jis mąstė kitaip, jam baigės tai labai kitaip, negu kad buvo įprasta tam lygiai gyvenantiems žmonėms. Tokių kaip Yeshua ben Mešiach,
čia aš originalo kalbą sakysiu, tiek jau to. Jėzus, sakykim, tam tikrose aplinkoje. Jisai buvo irgi išskirtinio mąstymo žmogus, bet ne tą, ką evangelijose jis dažniausiai dabar skaitate. Nes be keturių buvo dar 25. Bet jis kitokį požiūrį tikrojo. Buda atėjęs tam tikrų laikų turėjo tam tikrą požiūrį tikrovę kitokį. Ne? Bet dabar žiūrėkite, kiek tokių mąstančių kaip Sokratas, kiek tokių mąstančių kaip Buda, kiek tokių mąstančių kaip Jėzus. Tiesiog prūdais, prūdų prūdai, užtvenkti galima visą pasaulį tokiais žmonėm. Ir vat jie visi stovi šitoj vietai. Jie yra 1,75 m. Tai yra norma, lotynų kalboje išsiverčia vidutinybė. Jeigu esat normalus, esat visiška vidutinybė. Tobula vidutinybė. Lygus keturi kampai, kurios pastatė net ne tu pats, o tau pastatė. Ir va tada žiūrėkim, prasideda įdomus reiškinys. Priekyje skrenda žasinas į pietus ar ne, į šiaurės. Ir iš paskos pilna gulbelių. Arba žaselių, žasinų ir kitokių veikėjų. Priekis skrenda Marksas, iš paskos pilna marksistų. Skrenda Buda, iš paskos pilna budistų. Priekis skrenda Jėzus, iš paskos pilna jėzuistų. Priekis skrenda dar koks nors Aivaras, pilna įvaristų. Nieko panašaus. Iš tikrųjų neturėtų būti, bet kas yra? Čia vat ir yra psichoevoliucija. Dvasinis pokytis. Tie žmonės sugeba prieiti prie, yra tam tikros aplinkybės, tie gamtoj, bendrai tikrovėje, kur maisto šaltiniai, kur savokos tam tikros duoda atsakymą, kur yra maistas, kur yra gyvenimas. Kaip, ką veikti šitam gyvenime, kad tu būtum gyvas, nemiręs. Ir va tie žmonės dažnai duoda atsakymą. Kur yra gyvenimas, kur yra gyvybė. Ir tada visi stovit va taip, va, suprantat, prie sienos ir galvą trankot į tą sieną. Ir galvoja, ten išėjimo nėra, kiek stresų, kaip viskas griūna, kaip čia viskas blogai. Ir tada prieina per petį, plekšnoja, sako, žiūrėk, duris tai ta. Ir tu tai pasižiūri, nu, nežinau, žinai, bet galvas skauda, susitrankiau jau visiškai. Ir tada tu bandai eiti link tų durų. O, einasi, ir skausmo nebėra, ir viskas tvarkoja su galva, ir tu išeini pro tas duris. Tai vat visi žasinai ir žasis skrenda iš paskos. Ir paskui ką skrenda, mes galim visą laiką pamatyti. Tai kad tai yra vidutinybės. Tobulos vidutinybės. Ir labai mažai žmonių, kurie masto kitaip, kurie į tikrovę pažiūri visiškai kitų kampų ir pasako, klausykit, visgi gali būti, ai, čia duris. Ir sako, ne, nubaikit. Ir galiausiai ateina laikas, kai ir šitie nebeatsako į tos atsakymus būties ir gyvenimo. Ir tada kiti ateina, sako, duris, tai ten sunkiai, bet... Ir va todėl šiandien labai daug tokių kaip Sokratas, šiandien labai daug tokių kaip Buda, šiandien labai daug tokių kaip Jėzus. Bet tai dar nėra baigtinis virsmas. Jie tiesiog davė atsakymą. Ir va čia šitie žmonės jūs niekomet netrasit Seime, jūs niekomet netrasit universitetuose, ten yra vidutinybės. Jūs niekomet netrasit mokyklose, dažniau, nu, tarp mokytojų dar, kaimo ypač, tikrai galite atrasti tokių žmonių, tarp mokytojų kaimo. Nes ten tik tai žmogus pamišęs gali ateiti dirbti. Todėl šviesuomenės taškai naikinami Lietuvoje iš tikrųjų, taip, naikinami. Bet iš kitos pusės vaikų nebėra. Todėl ir naikinama. Tai vat ką aš norėjau pasakyti, kad tai yra žmonės, kurie žiūri visiškai nepriimtinai į tikrovę. Ir ką jūs vat sakėt apie Budą? Pamatėjai, numirk. Buda turi numirti. Užmušti, ar ne? Numirti Buda turi. Ir tada tu gimsi. Turi mirti Jėzus, turi mirti Marksas, jie turi numirti. Tiesiog. Taip, todėl, kad kol jie yra, tol tu esi vidutinybė. Ir tada tu esi tobulas
normalus žmogus. Tai va, šitie žmonės žiūri kitaip ir kuria kitaip. Ir labai mažas procentas jų iš tikrųjų yra sveikų. Todėl, kad labai sunku tiem žmonėms išversti į tą kalbą, kurią kalba šitie normalūs žmonės. Labai sunku. Bet prasimuša ir viskas po to pamažu vyksta pokytis. Ir jeigu, sakykime, tada įvyksta tas poslinkis. Ir va jeigu čia tuo metu Būda buvo šitas Sokratas, ten, sakykime, kiti žmonės buvo kažkas tai tokio, šiai dienai tai joks nestebuklas, tai yra įprasta. Va čia ir įvyko psichoevoliucija. Ir jeigu yra sąlygos aplinkybės pakankamai geros, jokio pokyčio nereikia, tam parodo visos to žuvis. Jeigu yra viskas tvarkoje, jeigu tu gauni gyvybės tiek, kiek tau reikia, kam keistis? Tada aš tą genomą, visą savo pojūčius, išnaudoju tik tai tam taškui, toje akimirkui, tam sukūry, kurį aš padėjau ir kuris mane suka. Ir užtikrina maistą. Labai viskas paprasta. Ar ne? Bet iš kitos pusės mes esam kurėjai. Ir kai prasideda lūžio taškai, sąveikos, tada mes pradedam ieškoti durų, atsakymų ir reikia visą laiką būti atviriems. Ir tą, kad taisyklę, kai žinosit, visą laiką bus lengva atpažinti, su ko jūs susidūrėt. Su tobulo vidutinybė. Ar tai lengviausiai, kai tada pamatai, kad jisai pasakoja tai, ką jau ką kitas papasakoja. Tas labai yra sunku, aiškas. Tai va, ta žuvytė savo plaukėje ir vargo nematom. Mes irgi kartais plaukėjom, bet vargą matom. Nes atsakymų nerandam, kur gyvybė. Ir tada prasideda psichoevoliucija, iš ko pasakos, va, įdomiausia tai, kad psichoevoliucijos vienas iš geriausių patvirtinimų esame mes. Homo sapiens. Sapiens. Antrą kartą turbūt sunkiai jau būtų pridėti. Tai yra mes, žmonės, kurie turi maždaug 50 trilijonų vienalašių lastelių, kurie yra kaip bendruomenė apjungta į vieną sąmoningą tą vaizdinį regėjimą, tikslą, kurio dalinamės ir judame pirmin. Tai vat, homo sapiens yra išskirtinis galbūt, jeigu pokyčio nereikia, tai pokyčio ir nevyksta. Jeigu pokytis yra būtinas, tada vietoj 5 pirštų mes galim turėti 30. To, kad turi medžiagą, bet šito nereikia šiai dienai. Ir gal nereikės artimiausia 100 000 metų, gal iš viso rankų nereikia, gal reikia sparnų. Gal iš viso kojų nereikia, gal reikia plaukmenų. Ir va tai ir yra psichoevoliucija. Ko pasiekoji, kintant aplinkybėm ir sąlygom, pavyzdžiui, kažkoks elniukas pelkėse gyvenęs pavirto į banginį. Žinduoliai. Jo, bet jie plaukėjo savo ir gyvena. Delfinai, žinduoliai, ten kiti plaukėjo ir gyvena savo smagiai vandenį. Ir vargo nemato be kojų. Bet gyvena. Tai vat yra sąlygos aplinkybėse, kurių mokslininkai iki pačiai dienai nieks negali paaiškinti. Ir vat tas epigenetikos mokslas paaiškino, kad yra sąmonė, savimonė, kuri valdo tos genus. Ir jeigu yra tokie pokyčiai, kurie reikia keisti kažką, tai mes pajėgus padaryti pačius milžiniškiausius pokyčius savo genetikoje. Ir vat homo sapiens yra tam patvirtinimas. Sakykime, jeigu yra evoliucijos tas mokslas kitimo, lietuvių kalbų, pokyčio mokslas, yra tai, kad viena rūšis gali, pavyzdžiui, tie banginiai galima atsekti, kaip jie kito, nuo to elniuko iki banginio mėlyno. Tai yra labai lėtai tas pokytis vyksta, ten, sakykime, vos ne 30 milijonų metų eigoje. Nuosekliai pamažu prisitaikant. Tai homo sapiens, imam, pavyzdžiui, tas visas beždžionės, vadinamosius Rudolfo žmogų, homo erectus ir kitokius veikėjus, nėra pereinamosios grandinės nei vienoj, nes moksle turėtų būti pereinamoje grandinė. Turėtumėm atrasti, kad pirštas taip pamažu atsilenkinėja, ar ne, ar be kojos tenai pirštai tokie yra. Vienas iš geriausių pavyzdžių yra smegeninės galvos dydis. Smegeninės dydis. Jeigu tu visų homo erectusų ir senųjų tų vadinamų humanoidinių žmogbeždžionių smegenų dydis taip maždaug nuo 360, nuo 320 kubinių centimetrų. Tai mes išsiskiriam iš esmės iš šokimų į istoriją ir tikrovę
pagal oficialų mokslą su 1400 kubinių centimetrų varikliu. Galva. Perėjimo tarptų visų žmogbeždžionių nėra. Nėra. Yra tik tai milžiniška galva, 1400 kubinių centimetrų, ir tas atsiranda homo sapiens lygiai prieš 200 tūkstantmečių. Daugiau nėra. Kaip iš dangaus nukritęs? Nėra jokių perėjimų. Dabar pažiūrėkit, kaip skiriamės. Jeigu tie visi žmogbeždžionės turi plaukų, mes tik tai keliose vietose. Jeigu tenai pirštai ar ne, ir kojų ir ten kitų atsilinkinėja, pas mus kojų neatsilinkinėja, turėtų būti labai ilgas anatominis, genetinis tenai pokytis, nėra. Kas yra dar kitas dalykas, kodėl tai ypatingai svarbu tas galvos dydis? Tai sakykime, moteris gimdo kūdikius 9 mėnesių pas mus. Labai tiksliai tvarkingai. To, kad jeigu gimdytume 13, o reikėtų gimdyti 18 mėnesių, nes negalėtumėt pagimdyti. Paprasčiausiai vaiko galva neišlystų. Paprasčiausiai, per didelį galvą. Ir vienintelė rūšis iš žinduolių gimdo neišnešiotus kūdikius, tai homo sapiens sapiens. Nes kūdikis iš karto, bet kokio kito žinduolio gimės, jis iš karto prie maisto šaltinio, prie mamos papo ir pienukas pats nueina. Tiek visų žinduolių. O pas mus jis visiškai nejudantis. 100% reikia rūpintis. Iš karto jis nėra, reikia jį paimti, prinešti, padėti. Jeigu vėl žinduoliai dažniausiai dauginasi tam tikrais sezonais, pavasarį tas dažniausiai būna, ruja morčius tenai, arba rudenį tam tikrais mėnesiais, tai homo sapiens dauginas 24,7365. Visą laiką dauginas, kaip muselės, arba kirminai. Nėra apribojimo, gamta neįtakoja mūsų dauginimas. Skirtingai nuo kitų. Tai va, yra tokie fenomenai, kur negali paaiškinti ir nėra perėjimo. Yra tik tai, sakykime, jeigu ta kreivė šitų žmogbeždžionių su tais kubiniais centimetrais, jūs matot, nuo maždaug 6 milijonų, pamažu augo, tai šiai dienai, jeigu mes pripažįstam oficialią versiją, tai prieš 200 tūkstantmečių lygiai iš dangaus nukrito homo sapiens sapiens ir prasidėjo istorija. Visiškai skirtinga, negu kad mes pripratę matyti šitoje žemėje. Ir čia toks kaip ir klausimas, ir pereisim prie toj netrukus prie kitos dalies, padarysim pertraukėlę. Tai 74 metais maždaug Omo regioniniam parke, aš po to parodysiu, Etiopijai maždaug rasti pirmieji homo sapiens kaulai. Tai yra oficialus mokslas. 198 tūkstantmečiai atgal. Ir prie šiaip dar vieną įdomią teoriją, yra dvi vyraujančios teorijos moksle. Vieną vadina replacement, pakeitimo teorija, o kitą multiregioninė. Tai yra kelių vietovių, nežinau kaip, replacement ir multiregional. Tiesiog kaip medis, kur viena rūšis keitė kitą. Čia yra ta replacement teorija ir ta replacement, tai yra pakeitimo teorija, kalba apie tai, kad visa žmonija gimė vienoj vietoj, Afrikoje. Tuo tarpu multiregioninė kalba, kad buvo atskiros rūšis, visiškai trys atskiros ryšių žmonių, kurie, kaip sakykime, pekinesas visgi gali dauginti su bultelieru ten kažkokiu tai. Genetika bendra. O išvaizda kitokia. Nuo gamtinių sąlygų, kuriuose jie augo. Tai va ta multiregioninė teorija kalba apie tai, kad trys buvo žmonijos rūšis, trys žmonių rūšis, viena rūšis Afrikoje, kita Turkijai ir trečia Kinijai. Jos vystėsi nepriklausomai, kol vieną gražią dieną nesusimaišė. Jo, tai dabar yra dar be abejo tam tikrų dalykų, kurie netelpa šiai dienai į tą oficialią mokslo teoriją. Nesakiau, teorija yra kintamasis priklausomai nuo faktų. Ne, teorija yra absoliutas, kuris yra nekintamas. Ir tada tą nekintamą, prie to nekintamą absoliutą imami tik faktai, kurie tinka. O visus kitus, kurie nebetelpa, tiesiog, ai, žinai, galim faktus pakeisti. Bet tada aiškus ir ta teorija daugiau religija. Tai va, tai yra vadinamasis homo habilis,
Čia, beje, Kenijoje dar irgi, bet kubatūra nedidelė, yra randami maždaug prieš 2,9, prieš 1,8 milijono metų, randami irgi su tokia forma žmogaus, čia kaukolės, čia tas radinio numeris, spėjama, ne, kad yra to, bet toj pačioj vietoj prie Afrikos, prie Kenijos, yra randami humanoidinė kaukolė viena. Pekino žmogus vadinamasis, netoli Pekino rastas, maždaug 400 tūkstantmečių prieš Kristų. Ir Tanzanijoje, taip pat irgi tam toj pačioj vietoj, yra rasti maždaug pėdsagų, pėdų atspaudai, kurie sutampa su žmogaus pėdų atspausdais, tai yra 3,6 milijono metų senumo. Čia yra kol kas atskiri vienetiniai faktai, kurie gali pakeisti teoriją, jeigu jų bus daugiau. Bet sakau, šios dieninės teorijos esmėjai, kad vat prieš 200 tūkstantmečių mes gaunam iš viso fenomenalų išsivystymą, tiesiog vat taip atsikėliau ir aš gimiau toksai, aš pasikeičiau per vieną dieną.